vėlgi ta pati dar rinka sporto klubų nėra tiek išsivysčiusi, kad žmonės suprastų, kaip įmanoma už 20 eurų rasti kažką normalaus. Per sausio mėnesį 14 klubų aplankė iš viso 400 beveik tūkstančių kartų. Bet trenerėje vėl mano patirtis. Nu čia yra katastrofa. Mes dabar užėję išjungiam muziką. Gausit nusiskundimo ar ne dėl to? Gausim, manau vienareikšmiškai. Sureaguos klientai taip. 100%. Klausykit, nebuvo net pagalvojęs, kad specialiai veisiamas gėlės, kad nebūtų kvapo. Aišku, taip atrodo, kvapas turėtų būti gėlės kaip vizitinio kortelė, bet nežinok. Viena iš mūsų paskutinių prenumeratų, tiesiog vyras kaip dovana, žmonai nupirko metinę prenumeratą. Mes kas antrą savaitę veždavom gėlės. O klausyk, čia labai gera dovana. Aš įsivaizduoju, kad aš dabar nueisiu ir paprašysiu, kad man parodytų kokios klasės čia gėlė, man duris parodys, ne dokumentą. O jūs kiek metų jau dirbat šitoje bendrovėje? Šitoje bendrovėje aš dirbu virš 20 metų. Kaip jūs žiūrite tai, kad Lietuvoje egzistuoja viena draudimo bendrovė, kurios visi mes esam klientai, bet ji su mumis nėra pasirašęs sutarties ir neturi jokių įsipareigojimų? Aš žinot, apie ką kalbat? Nu taip, be abejo, apie sodrą kalbat. Taip kad atsargiai, darykit nusikaltimus. Sveiki, gerbimieji. Neseniai į svečius užsuko vienas modulinių namelių gamintojas iš Plungės. Sako, žinai, Erikai, kažkada, kai su verslu buvo labai sunku, turbūt netgi verslas buvo, klausimas buvo dėl verslo išlikimo, tai sako, jūsų laida pasternavo kaip papildoma motivacija. Ir kai aš atsitėsiau, vėl viskas pasidarė pakankamai gerai ir verslas šiandien tikrai neblogai sekasi ir aš netgi turbūt pats gal tapsiu jo klientu netrukus. Bet kas labai smagu išgirsti, ar ne, kad mūsų laida sumotyvavo prisikelti, rasti jėgų, vėl daryti verslą iš naujo ir jį pakelti į tam tikrą lygį. Ir mes juokaudami pakalbėjom, sakau, kad tai nuo šiol viena akcija tavo versle priklausoma. Aš galvoju, tie verslai, kurie susikūrė po mūsų laidos, kurie buvo įkvėpti mūsų laidos, galėtų mums padovanoti po vieną akciją. Ką jūs apie tai galvojate. Nors, aišku, paskui vargas administruoti tą vieną akciją. Taip, aišku, nepaslaptis, kad net keletą verslų, kurie yra buvę mūsų laidoje, aš esu kažkiek tai prie jų prisidėjęs. Ir taip, aš darau su mūsų laidų žiūrovais ir dalyviais ir kažkokių bendrų projektų ir bendrų investicijų. Bet kartais, aišku, tenka man ir atsisakyti. Todėl prašau nepykti, ar ne, jeigu mano atsakymas būna neigiamas, arba aš ten nesudalyvauju jūsų renginyje, viskas yra pakankamai pragmatiška. Visi skaičiuojame ir vertinam savo laiką, kam galim ir norim jį skirti. Bet tikiu, kad jeigu aš kažkam pasakiau, kad šį kartą nesudalyvausiu ir neprisidėsiu, kad tie žmonės randa papildomos motivacijos arba užsikuria toks sportinis pyktis ir jie su dar didesnė energija įgyvendina savo verslo idėjas. Na, o aš, aišku, irgi ieškau motivacijos, kas mane ryte pakeltų iš lovos, kas su tam tikra nuotaika nuvestų į darbą. Ir pirmiausia, tos motivacijos ieškau mūsų laidose ir mūsų herojų istorijose. Ir tiesa, labai gražus pavadinimas, labai mėgstu, kai kompanijos pasirenka pavadinimą, kuris yra lietuviškas arba kuris iš karto pasako, kuo kompanija užsima. Aišku, šiuo atveju nelabai aišku, kuo jie užsima, bet pavadinimas labai gražus, bet galvoju, kad šitą galūnę turėtų iš dalies išduoti, kuo jie užsima, taigi pasibrausinkit ir pasižiūrėkit. Na ką, einam žiūrėti laidos. Labą dieną. Labą dieną. Filmuosimės? Erikas mano vardas. Tada už. Turiu daug klausimų, galvoju, nuo kurio čia pradėti, kuris būtų teisingiausias. Jo, žinot, visi klausimai teisingi, neteisingas tai yra neužduotas klausimas. Šitam ofisui dirba virš 200 žmonių. Taip. Ar bet kuris bet kada gali pas jūs ateiti? Taip. Ar yra kokia nors tvarka, jie turi užsiregistruoti? Taip. Egzistuoja vienintelė taisyklė, tai yra atidarytų arba uždarytų durų taisyklė. Tai buvo ir senam mūsų ofise, ir naujam ofise taip yra. Jeigu darbuotojas turi konkretų klausimą ir nori būtinai patekti ir kalbėti, jis gali bet kada apie elektroninį paštą, mano kalendoriją matyti, mato mano kalendorių, užimtus ir laisvus laikus. Su kiek jų žmonių tiesiogiai bendraujat? Tiesiogiai man pavaldžių žmonių, kurie iš tikrųjų vat, turim per darbo procesus susijusius, aš turiu 11. Ar mes galim nueiti iki jūsų žalos skyriaus? Taip, be abejo. Atsileidę, pasižiūrėsim, ką jie daro. Gerai? Taip. Skyrius.
O jūs kiek metų jau dirbat šitoje bendrovėje? Šitoje bendrovėje aš dirbu virš 20 metų. 20 metų? Taip. Jokio kito darbo neturėjo 20 metų? Nu, aš turėjau skirtingus darbus šitoje bendrovėje ir rinkoje aš dirbu 24 metus. Tai ne visą laiką, tai buvo 4 metai ar kitur. Taip, čia yra mūsų kolegos žalų departamentas, šitoje pusėje ir toliau irgi tęsiasi. O pradėjau nuo paprastų teisininkų. Baigėt teisę? Aš taip, aš su teisę baigęs pagal išsilavinimą ir šitoje bendrovėje darbą pradėjau kaip teisininkas. Aha, ir užkopėt iki pat viršūnės? Taip. O draudimą pačiam niekada neteko pardavinėti? Teko. Tai čia yra žalų skyrius, ne? Taip. Žalų skyrius. Aš galvoju, labai liūdnas pavadinimas žalų skyrius. Pavadinkit naudos skyrius kokį nors. Iš esmės tai yra klientų aptarnavimo skyrius. Tai tas žalų žodis tikrai toks... Toks liūdnas. Liūdnas jis yra labiau nedėkivus, bet jis prilipęs iš praktikos. Čia yra klientų. Aha. Tai yra, mes turim dvi sritys klientų aptarnavimo. Tai yra pirminė, tai yra pardavimo departamento ir kad aptarnauja mūsų klientus. Ir kai mes jau turim klientus, kuriais sudarėm sutartys, tai įvykus įvykiams mes juos aptarnaujam irgi. Tai yra būtent šitas departamentas, šitas skyrius ir aptarnauja tos klientus. Kai jūs parduodat draudimą, kokie pagrindiniai kanalai yra pardavimo? Kaip jūs pasiekėt klientus savo? Mes stengiamės dirbti per visus iš esmės kanalus, nes mes manome, tai yra mūsų filosofija yra, kad Lietuva yra nedidelė rinka. Mhm. Ir jeigu dirbti tik tai su vienu kanalu, dar kažką, ar su keliais tik tais kanalais, tai ta galimybė turėti tam tikrą kiekį klientų, pakankamą kiekį klientų yra mažesnė. Todėl mes dirbam ir su draudimo brokeriais, ir su draudimo tarpininkais, ir be abejo turi mums labai svarbu mūsų darbuotojų pardavimų kanalą. Mes dirbam ir su elektroninė parduotuvė, tai yra e-kanalu. Mhm. Nu, iš esmės, tie pagrindiniai. O kaip daugiau parduodat per brokerius ar patys? Per brokerius. Yra iš esmės šitoje vietoje, jeigu žiūrėtume mūsų įmonės struktūrą, tai yra labai panaši su visos Lietuvos draudimo rinkos struktūra. Nes visoje Lietuvoje irgi daugiausia yra parduodama per draudimo brokerius. Aš čia vos įėjęs ofisą bandžiau pasiklausti, o kągi reiškia BTA ir kodėl taip vadinasi? Nu, BTA tai... Tai istoriškai iš tikrųjų tas pavadinimas atėjo su mūsų akcininku, kuris lygiai nuo šiandien, lygiai prieš 21 metus registravo savo prekybos prekės ženklą Lietuvoje, nes mes šiandien tam tikrai gimtadienį turim 21 metų. A, teisingai, būtent šiandien, vardo. Būtent šiandien 21 metai, kai veikėt Lietuvoje. Taip, su BTA vardu. Su BTA vardu tai yra, kai BTA draudimo bendrovė iš Latvijos įsigijo mūsų bendrovę dar tada, dabar mes esam filialas ir su to vardu mes pradėjom veikti Lietuvoje. Mhm. Ir tai yra akcininkų pavadinimų, pilnas pavadinimas, tai latviškai skambėjo, Baltijas transporto apdrušinašona latviškai. Tai Baltijos, draudimo bendrovė. Ir tas transporto žodis tai yra su jūros transportu buvo susijęs. Aha. Aš taip maikštom po ofisą ir galvoju, iš čia turite ir pardavimo skyrių, ne, kurie skambina ir parduoda. Taip, taip. O koks yra procentas, vat, padaro pardavėja 100 skambučių, koks procentas virsta pardavimais? Nu, čia labai priklauso nuo konkretaus darbuotojo ir pardavėjo. Labai skirtingai yra, vidurkį, nes čia talimas. Bet toks vidurkis, kurie per mokymus net irgi naudojam, kurią mes irgi sužinojom galbūt iš profesionalų mokytojų, kad jeigu iš 10 skambučių vienas yra sėkmingas, tai yra 10 klientų paskambino, pakalbino, vienas nupirko, tai yra laikoma jau sėkmė. Mhm. O čia tie 10 klientų, jie neturėjo draudimo, ar jie turėjo draudimo, bet nusprendė pasirinkti jūs? Ne, neturėjo. Tai yra, kalbam klientus, kurias mes darom pirmą pardavimą. O kaip jūs galvojat, kas labiau įtakoja pardavimo procesą? Ar to žmogaus talentas, konkretus asmo, kuris parduoda, ar metodika, kurią jūs paruošėt? Nes vis tiek yra kažkoks tas, kaip jūs vadinat, skriptas, aprašytas. Be abejo, egzistuoja. Ir vienas ir kitas yra labai svarbu. Mano asmeninė nuomonė, kai žmogus ir jo talentas yra šiek tiek svarbiau arba daugiau įtakoja nei metodika. Mhm, nes iš tikrųjų egzistuoja irgi tokia nuomonė apie pardavėjus, kad kiekvienas super geras pardavėjas yra kažkiek crazy. Ar ne? Ir jis nebūtinai laikysis jūsų metodikų. Taip, pagrindu taip. Bet visada jis sukuria, atranda savo dar kelius galimybės, kaip teisingai prie kliento prieiti, kaip teisingai paaiškinti, kaip teisingai pateikti, iš tikrųjų, kad įvyktų tą sėkmę. Seniau būdavo tokia nuomonė, kad eisiu kur nors dirbti į pardavimus, bet tik tai jau ne draudimo pardavinėti. Būdavo toks, kad pardavinėti draudimą, pats blogiausias darbas, pats sunkiausias. Ar tai vis dar egzistuoja, kažkaip keičiasi požiūris, kaip jūs matote žmonių, kurie ateina? Per visą mano patirtį galiu pasakyti, kad
žmogus, pardavėjas, kuris tikrai jau turi patirties, laiko save sėkmingų pardavėjų, tai jis dažniausiai sako, man nėra skirtumą, ką pardavinėti. Aš parduosiu bet ką, ar tai yra draudimas, ar tai yra kažkoks daiktas. Taip, jeigu žmogus nėra ant tiek pasiekęs ir patyręs, tai manau, gal draudimą parduoti yra sunkiau. Nes būtent dėl to, kad tai nėra daiktas. Kokie draudimai, jeigu taip žiūrėti, jūsų pardavimo krepšelį yra populiariausi? Nu, vėlgi, šitoje vietoje mes neišsiskirsime iš draudimo rinkos, nes populiariausi yra transporto draudimai. Tai yra privalomas transporto draudimas. Arba... Aš praleisiu. Arba kasko draudimas, kaip ir rinkoje, taip ir pas mus yra labai panašus santykis. Bet jeigu žiūrėtume vien praeitus metus ir ne pagal bendrai dalį portfelio, bet per augimą, iš tikrųjų tą spartą augimo, tai populiariausių produktų galim laikyti sveikatos draudimo. Nes visoje rinkoje ir mūsų portfelio irgi sparčiausiai, greičiausiai yra per praeitais metais augo sveikatos draudimas. O kas yra sveikatos draudimas? Čia kur įmonės darbuotojams išduoda? Taip, kur įmonės perka savo darbuotojams. Sveikatos draudimą, tai yra draudimą, kuris darbuotojui susirgus, jau čia nėra to reikalavimo ar sąlygos nelaimingo atsitikimo, tiesiog susirgus, arba atsiradus bet kokiam kitam sveikatos sveikatinimo poreikiui, sveikatos patikrinimas, tyrimai ir taip toliau, gali kreiptis į bet kurią gydymo įstaigą, ne vien valstybės apmokama, pasinaudoti jam patogią prieinamą gerai paslaugą, o draudimas už tai sumokės. Kokios, va, per jūs jau 20 su viršum metų, ar ne, draudime veikiat? Taip, 24 metus. Kokie per paskutinius metus atsirado tokie šviežiausi draudimai? Ko seniau nedrausdavo, to dabar ėmėtės ir pradėjo drausti? Seniau buvo ne draudimo objektas, o dabar pasidarė draudimo objektas. Turbūt lengviausias ir aktualiausias pavyzdys, kuris šiandien jau talpa šiek tiek praeitimi pirmi žingsniai, tai yra draudimas nuo infekcinės lygos COVID. Nes infekcijos, epidemijos ir pandemijos kaip ryškinys praeityje visada buvo nedraudžiamiai, nes valstybė prisimdavo atsakomybę už tokius reiškinius kaip pandemija ar epidemija ir iš tikrųjų suteikdavo visas reikalingas paslaugas. Bet kai atsirado COVID-as, COVID-19, ir vis tiek prie įpročio keliavimo žmonių, kuris jau tuo metu ir dabar yra daug aukštesnis nei 20-30 metų atgal, iš tikrųjų valstybės suteikė tas garantijas tik savo šalyje ir savo piliečiams. Atsirado poreikis iš tikrųjų ieškoti išimčių iš tos daug metų egzistuojančios taisyklės, kad epidemijos rizikos nėra draudžiamos ir pasiūlyti rinkai. Ir mes vieni iš pirmųjų pasiūlėm Lietuvoje, būtent tai yra draudimo apsauga nuo pandeminės rizikos, nuo COVID-19 infekcijos viruso. Aš suprantu, kad jūs parduodate standartinius paketus, sukurtos paslaugas, ane, bet ar aš galiu ateiti, būdamas klientas, ir sakyti, aš noriu apsidrausti, nežinau, vat. Nupiešiau paveikslą ar sukūrėjau eilėraštį, kad man jo nieks nepavoks, ar jis kažkaip nepražus, ar kažkokia, vat, kaip tai vadinasi, intelektinė nuosavybė, ar ne? Ar aš galiu apdrausti savo intelektinę nuosavybę kažkokį? Iš praktinės pusės sakyčiau taip, kad jeigu ateitų fizinis asmo ir pasakytų, kad turiu kažkokį specialų poreikį, tai tikimybė, kad draudimas sukurtų individualų pasiūlymą fiziniam asmeniui individualiam poreikiui, tai yra labai nedidelė. Iš tikrųjų, bet kiekvienas klausimas bus nagrinėjamas, nes gali būti iš tokios idėjos, gali gimti naujo produkto idėja tiesiog. Galima nieko atmesti, visada viskas nagrinėjama. Bet jeigu ateina verslas su poreikiu susijusiu su savo verslu, pokyčių versle ar naujai kūrimų verslu ir iš tikrųjų kalbame ne apie vieno fizinio asmens poreikio masto tenkinimą, bet daug didesnį mastą per vieną kontraktą, tai be abejo, tokiais atvejais visada ieškoma individualių sąlygų. Žinau, kad yra valdybos narių draudimas, ar ne? Kad taip. Tapdami valdybos narės, jie ima arba bendrovę, arba jie patys save draudžia nuo, kaip čia, nežinau, kaip ta rizika vadinasi, bet nuo neteisingų priimtų sprendimų, kurie vėliau gali grįžti finansinį iškaisį. Vadovo civilinės atsakomybės draudimas. Ar vadovas, aš kaip direktorius irgi galiu apsidrausti? Ne, tai kaip praktika, iš tikrųjų, tai yra įmonė apdraudžia tokių draudimų savo vadovus, ir, arba įmonė, ar net akcininkai perka tą draudimą, nes tai nėra draudimas, kuris aš pats perku ir... Ir darau kvailus sprendimus. Taip, ir darau sprendimus. Čia yra atvirkščiai, tai yra to viso draudimo produkto pirminė idėja yra apdraust vadovą, kad jis būtų drąsesnis priimant. Ne tai, kad aš pats save apsidraudžiau, galiu ten mažiau atsakomybės jausti. O atvirkščiai, kad iš tikrųjų nebūtų baimės priimti drąsius sprendimus kartais. Galvoju, kaip keičiasi tų žmonių, kurie, nu ir aišku, ir bendrovės, vis tiek tai yra politika, požiūris į žalą. Kiek priekabėjų žiūrite, ne? Nu, duosiu pavyzdį, pavyzdžiui, ten koks nors
kai perki iPhone'ą, ne, ten kažkas tavo sugedo, įbrėžiai, nuskėlė į ekraną, nuneš į servisą ir neretu atveju, jei net nesigilina, duoda tau naują aparatą ir tu išeini laimingas. Kaip yra su žalu, ar keičiasi požiūris, kad ar jūs kiekvieno atveju labai ten gilinatės, ar sakot, nu, greičiausiai, kaip žmogus sako, taip ir yra, išmokam ir nesigilinam. Kiek liberalėja jūsų požiūris į žalas? Iš tikrųjų, nu, mes tikrai stengiamės turėti tą lūkesčius atitinkantį elgesį su žalų procese, su mūsų klientais, bet be abejo negalim tiesiog atverti ir viską daryti tik tai pagal kažkieno pageidavimą, nes iš tikrųjų nu, įvairiausių žmonių egzistuoja aplink mūsų ir sąžiningų, ir nesąžiningų. Faktas. Ar ne, ir mes turim prisitaikyti prie tokios aplinkos, tai be abejo. Galiu pasakyti taip, kad egzistuoja žalos, kurias mes labai tiksliai nuodugniai tyriam, renkam visą informaciją ir visas pasiekmes tyriam, bet be abejo, mes turim ir efektyviai veikti, ar ne? Tai mes turim padaryti tai greitai ir su mažiausiom galimom sąnaudom. Tai be abejo, egzistuoja grupė žalų, kur yra renkama minimaliai informacija, pasitikima klientų, visa patikrinta informacija, tiesiog priimas greitas sprendimas. Ir pusiau automatiniai ir net automatiniai procesai dėl to ir vyksta, kurie patikrina tik tai standartinę informaciją, standartinius dalykus ir keliauja toliau. Pabaigai dar apie tas, kad jau kalbam apie tos nusikaltimus, kokį va tokį pasikeitusi arba modernų nusikaltimo būdą paskutiniu metu draudikai pastebėjo? Nu, sunku sakyti, jie palaipsniui viskas vystosi, tai iš tikrųjų su tais pačiais mobiliais telefonais ar televizoriais. Paskutinė banga turbūt buvo, kai priturto draudimo, nu, kai teko, nu, vienas dalykas tai yra daužimas, bet kitas dalykas tai yra ta, kad teko pastebėti ir net teko identifikuoti tam tikrus atvejus, kai tas pats daužytos televizorius migruoja iš būto į būtą. Iš tikrųjų, ir taip, dažnai naudojama, kad net per skirtingas draudimo bendrovės ieškoma, tai yra ten irgi žmonės galvoja, nėra to pačio draudimo bendrovėje, bet po tam tikro laiko dar kažką buvo identifikuotas televizorius, kuris iš tikrųjų praėjo keletą atvejų, kad buvo pagausas, taip, bet vis suduždavo tas pats televizorius skirtingose būtose, tas pats gali būti ir su telefonais, tai yra su daiktų draudimu. Klasika buvusi, tai yra transporto priemonės, iš tikrųjų tas sukčiavimas su keleismo įvykiais, taip, imituojant įvykį, šiek tiek tą automobilį atstatant iki vizualiai šiek tiek mažesnės žalos nei prieš tai buvusi, vėl daužimas taip pačioje vietoje ir gaudimas, sakysim, to vairuotojų, kurie tam tikrų momentų praranda atidumą, ar ne, kelyje ir tiesiog pakišimas, automobilį provokavimas. Šitaip. Okay. Ir išmokyto, taip, iš tikrųjų, tai yra ta atvejis, kada turiu automobilį. Ir bet esant privalomo draudimui, tai yra dažniausiai, tai yra tiesiog suradimas, vadinkim, nusikaltimo dalyvio, nekaltų nusikaltimo dalyvio, ne, tai yra, aš darau nusikaltimą ir pakišu kitą asmenį, kuris manim sudalyvauja, net nežinodamas tą, ne, nes per tą psichologinį spaudimą kitam vairuotojui ir dar kažką net sukuriama, kad jis pilnai prisipažįsta, žino, kad kaltas ir taip toliau toje situacijoje. Ok, taip kad atsargiai darykit nusikaltimus. Gerbėmėjai, kadangi apie gėlės aš neišmanau praktiškai nieko, tai pagalvojau, mes atrodo neturėjom dar laidoj gėlių pas mus salono. Tai va, tai mano tikslas šiandien yra truputėlį daugiau suprasti apie gėlių verslą. Pamokinsit mane? Paaiškinsit? Bandysim, paaiškinsim. Gerai. Turit Vilniuje du salonus, jeigu neklystu, ar ne? Taip. Vilniuje du salonai. Tai vienas čia pradinis mūsų, pagrindinis, po atsikraustymo iš Kauno. Nes iš tikrųjų patį pirmą saloną tai atidarėm Kaune Putvinskio gatvėje, bet paskui taip gavosi laikui bėgant, kad visi keliai atvedė į Vilnių. Kai atsidarinėjat vat, gėlių saloną, kas svarbu yra? Man kas užkliuvo, jei jūs nėra, kaip sakau, to laidotuvio kvapo pas jūs salone. Kodėl čia specifika vedinimas, kas čia lemia? Nu, žinokit, aišku, žiūrim vedinimą, tikrai tą dėmesį atkreipiam, bet aišku, labai daug kas duoda šaldytuvai, nes gėlė šaldytuvose yra, bet, pavyzdžiui, Dominikonų studijoje mes šaldytuvo neturim. Esmė ta, kad nu, vis tik dabar dauguma gėlių tų kvapų ir neturi. Neturi? Ne. Kodėl? Nes jos yra taip išveistos, kad nebūtų kvapo. Klausykit, nebuvo net pagalvojęs, kad specialiai veisiamas gėlės, kad nebūtų kvapo. O kaip panaikinti gėlės kvapą?
Nu, tam dirba visa industrija. O rožės pas jūs kvepia? Ar turit nekvepiančių rožių? Rožė pagrinde yra veislių, kur yra specialiai kvepia ir labai skaniai kvepia. Bet jau jos tokios būna brangios, įskirtinės, tai jas atsivežam kartais tikrai, bet jos turi irgi tokį švelnų, vosintamą kvapą. Mhm. O dauguma, tai sakau, va, kas į puokštės eina, tai nelabai to kvapo turi. Aišku, taip atrodo, kvapas turėtų būti gėlės kaip vizitinio kortelė, bet nežinok, nu, industrija savo padarius, kad, va, pavyzdžiui, lelijos daugam užkliuva, kad tas kvapas ypač tų tokių senųjų veislių. Lelijos, kad kvapą turėdavo, ir, kaip jūs sako, tokios daugam asociuosi su laidotvėm, bet dabar tokia dauguma, kad jų neturi kvapo. Na gerai, pamokinkit mane, kaip man nusipirkt gėlių, kad manęs neapgautų kitą kartą, kaip man suprasti, ką aš perku galvoju. O ką, visi dabar netrukus pirksim tulpes. Jo. Kaip suprasti, kad šitą tulpę laikys, va? Ir kiek jį laikys? Yra kokie nors detalės, niuansai? Tai aišku, visų pirma, tai jūs kaip reina, tai turi tą gėlį, aš atidarau šalituvą, neturėtų jinai būti kažkokia, kaip pasakyti, išlėpusi. Nu, tokia jau mažai tarp kitko prasiskleidusi, nes tulpė iš vis labai mėgsta, kad jinai jau parsinešus namo, tu jas jinai sklaidinasi. Toks truputį, va, toksai vos pumpurėlis. Ne pumpurėlis, nei jau biškai pražydėjusi, bet tikrai nėra pilnai išsiskleidusi. Mes gėlės patys perkamės iš Olandijos vežamės. Mhm. Vežamės pas Olandų tiekėjus iš aukcionų, tai gėlės tikrai jau mes atsirinkę tiekėjus, kur tikrai labai geros kokybės. Pas mus labai retai pasitaiko, kad žmonės grįžta ir sako, kad čia pas man šitą pokštą nuvyto arba nesilaikomi. Gerai, užsiminėt apie Olandiją. Olandija, kiek žinau, ar ne, užima apie 20% pasaulinės gėlių rinkos, skintų gėlių rinkos. Taip. Ir jūs perkate irgi Olandijai. Taip. O kodėl jūs patys perkate? Atrodo, aišku, aš nežinau, kiek jūs tų gėlių parduodat, bet du salonai, atrodo, jūs galėtumėt gal iš kokių vietinių didmenininkų pirkti tas gėlės. Tai mes, žinokit, kaip perkam, mes per didmenininką. A, per didmenininką. Bet mes tiesiog įeinam į aukcionus. Ir patys išsirenkam, susikomplektuojam savo tas gėlės, ką mes norim pardavinėti tą savaitę. Kur tas aukcionas vyksta? Internete? Internete. Tikrai nevažiuojam fiziškai į Olandiją, ne, jisai vyksta internete, žinom, dienas, kada paskelbta visada gėlių išpirkimai, nu, ta prasme, įsigijimai. Mhm. Mes turim prisijungimus, mus yra patikėję mūsų didmenininkai. Aha. Ir mes užsisakom iš to aukcijonų ir paskui per tuos didmenininkus, kurie turi teisę juos atstovauti, atveža mums tas gėlės čia. Tarkim, aš noriu baltų rožių nusipirkti aukcionę, ne? Baltų rožių yra turbūt skirtingų veislių, ar ne, galybė. Taip. Ar tą pačią veislę pardavinėja daug skirtingų augintojų, ar kiekvienas augintojas turi savo veislę išsivedęs? Ne, pardavinėja. Nors čia, žinokit, gal jau Antaną kviesios. Nes Antanai gali. Taip, Antanai, pagelbėk, pasakyk, kaip su tais augintojais. Kalbant apie gėles, o apie augintojus ir veisles, tai yra, sakykime, taip, du būdai. Vienas būdas tai yra augintojai, kurie turi savo pasitvirtintas veisles, kurie jie, kai kurie netgi užpatentuoja tas veisles. Jie vieninteliai augina tą veislę. Augina ir parduoda, net jeigu tai yra kalba apie baltas rožes. Ir yra veislės, kurios yra, kaip sakyt, paplitusios gerokai plačiau ir yra daug įvairių augintojų, kurie siūlo į aukcioną tos rūšies rožes. Ir mes tiesiog paskui renkamės pagal jų aukštį, pagal žiedų išsiskleidimą, pagal kokybę, pagal kainą savaime suprantamą, pagal perkamą kiekį. Ar gėlė neturi kažkokio tokio įverčio, vat šita gėlė yra, nežinau, 80% jos kokybė ar kažkas tokio? Turi. Iš tikrųjų, mes ir pirkdami turim, yra klasės, yra priklausoma, aišku, nuo tiekėjo, tai yra per kurio sistemą perkam, bet jeigu taip grubiai žiūrint, tai yra būna super kokybė, ekstra, tada pirma, antra ir tada jau B klasė, kur yra gėlės daugiau tinkamos renginiam, dėl to, kad nelabai standartinės, galbūt stiebai yra kreivesni, kur jų kokybė yra pakankamai gera. Tai čia panašiai kaip ir su daržovėm, kai būna, kad tai yra visiškai sveika daržovė, tik tais jos galbūt forma yra ne visai standartinė ir tada jinai nueina į kažkokią kitą klasę, kad ne tokia estetiška ten. Klausykit, kaip įdomu, ne, mes įpratę prekybos centre, kad yra daržovės ir parašyta pirma rūšis, antra rūšis, ne, kodėl prie gėlių nerašoma, kokios rūšies čia yra gvazdikai? Aš manau, šitoj vietoj pagrindinis dalykas turbūt yra klientų poreikiai žinoti šitą informaciją. Kaip man žinot, kad aš perku aukščiausios klasės gėlės? Reikėtų klausti,
Tik aišku, šitoje vietoje turbūt labai daug kas priklauso nuo patikimo salono. Tokios klasifikacijos arba poreikio klasifikuoti gėles pas mus valstybėje nėra. Tai šitoje vietoje ir ta pati informacija yra labai priklausoma nuo tiekėjo. Tai gali būti, jinai, tarkim, aukcionė pažymėta pas vieną yra super klasė, pas kitą ten AA klasė, pas kitą B klasė, bet tokio poreikio, kad mes, pavyzdžiui, dokumentuotume taip kaip maisto produktus, kaip ir nėra. Ir nėra vien tiesos sistemos. Aš įsivaizduoju, kad aš dabar nueisiu ir paprašysiu, kad man parodytų, kokios klasės čia gėlė, man duris parodys, ne dokumentą. Nes nėra tokios praktikos, ne? Man klausimas toks, aišku, mane vis pakaltino už tai, kad aš prisimenu litus dar kartais, bet kažkada litais gyvėjo rožė žiedas ten kainavo, nežinau, 2 litai, ar ne? Dabar kainuoja 2 eurai, 2-3 eurai. Ar pas Olandus, ar ten, kur jūs perkate, irgi pakilo tos kainos, ar čia tiesiog mes, kadangi pas mus dabar viskas brangiau dėl to ir gėlės kainuoja brangiau? Pakilo, žinokit, labai ženkliai pakilo, šitą labai jaučiam, nes dabar ypač šitą krizę sąlygoje tą dalyką, nes visi šildami yra elektrai šildami, tai nu, gėlės labai palyginus taip, kai mes pradėjom verslą nuo 2013 metų, tai gėlės, žinokit, turbūt trečdaliu dar nedaugiau kainai išaugusi. Gal pataisyčiau, ne trečdaliu, tris kartus pabrangimas, nes... Nu, jeigu dar į tos litus atkreipti, jo, jeigu vaigai jūs gaminimėtų, tai yra, jo, jeigu dar litus... Ir šitoj vietoj dėja, bet gėlių verslas, jisai yra labai jautrus visiems išoriniam veiksniam. Pavyzdžiui, sausra Kenijoje, streikai Ekvadore arba Kolumbijoje, praeitais metais berods irgi kažkur iš Pietų Amerikos buvo potviniai dideli, apskritai visi streikai, pavyzdžiui, vežėjų, visi kamščiai prie sienų, elektra, dujos, tai yra visiškai tiesioginė įtaka kainom ir iš karto jaučiama. O kalbant buhalteriškai, kiek gėlių jūs galite nurašyti, kad jos, tarkim, nuvyto, jūs nespėjote išparduoti, jums reikėjo išmesti? Taip, yra kažkokios normos? Yra, čia valstybė nustato, nuo apibrėžę buvo taip praktiškai galim 1%. 1% nuo sugerų. Tai čia labai nedaug, ne? Tai jūs turite labai tiksliai planuoti. Nerealus ir mes taip, ir mes dirbam su ta, va, tuo dalyku, kad gėlė, tai žinot, ne kvepaliukai, kad nusipirkau, pasistačiau į lentyną ir laukiu pirkėjų ir visada tas kvapas išlieka, o jis nuolat keičiasi, mes tikrai tas šiaip gėlių toks verslas nu, labai toks nu, jautrus ir nuvitimams ir kaip jūs sakot, apsipirkimams, ne taip susiplanavom, ne tiek užsipirkom, tai paskui kur vat, būna, kad tenka išmesti gėlės, tikrai tenka ir nuvytusias, ir neišparduotas, jisai būna. Mhm. O kaip jums pavyksta suplanuoti, ne? Nes jūs sakot, va, gėlė, nu, aš žinau, kiek gvazdikas ar tulpė ar rožė, kiek laiko jį gyvena, kiek dienų jūs turite laiko ją parduoti? Tai mes visų pirma, tai turim biudžetus nusistatę studijose gėlių nusipirkimo, labai stebim kainas gėlių užpirkimo. Pavyzdžiui, va, šitai studijai yra skirta tiek pinigų nusipirkti gėlę. Ir tada tas, kas perka gėlės, jis į tai atsižvelgia, nusiperka už tiek gėlių ir tada žiūrim. Jeigu, pavyzdžiui, matom, kad kažkoks labai didelis pirkimas, tada gali jau nuvažiuoti, nusipirkti pas teikėjus, didmenininkus į bazes, dasiperka. Be užsakymo, be aukciono, tai jo, iš likučių. Iš likučių, tų, tą, ką jie jau atsivežė iš to asortimento. Nu, dabar dažniausiai pas mus būna, kad mes dasiperkam, taip susimažinę biudžetus. Ir vat, dažniausiai būna, kad 2 kartus pas mus pirkimai būna. Tai, bet kiek vat, jūs turit laiko, kiek laiko rožė, tarkim, yra dar parduodama gėlė, kai nuo tos dienos, kai jūs atsivežate? Iš tikrųjų labai įvairiai, bet kalbant jau iš tos praktinės arba iš planavimo pusės, tai mes turim savaitės ciklą. Savaitė. Taip, kokias, taip, pagrindas, dienas, taip, pagrindas yra vat, trečiadienį, kada yra šviežios gėlės. Tai mes iki kitos savaitės trečiadienio jau tikimės būti išsipardavę. Pačių gėlių laikas gyvavimo yra labai skirtingas. Jos visos yra, gali būti nuo 3 dienų iki 3 savaičių. Ir ta pati rožė, jeigu tinkamai prižiūrima, jinai gali 2 savaites būti be jokių problemų. Bet šiaip, jeigu aš nusipirkau tą, kaip čia, į savaitės pabaigą gėlę, ne, jau mano rizika yra didesnė, kad ta gėlė trumpiau man laikysi, ne? Vėlgi, ar aš už tą gėlę pigiau moku? Iš principo taip. Mūsų atveju tai dažnai tai būna, kad jeigu mes turim kažką, tai kažkokias tai gėlės dar neišparduotas, tai jos automatiškai tampa pigesnės. Pigesnės. Kitos savaitės. Tai nėra, mes tų tiesiogiai tokių akcijų nedarom, nes labai priklauso nuo gėlių, bet
kada pirkėjas perka, kada puokštės komponuoja, tai savaime suprantama, dėdė, jeigu, tarkim, žaluma yra savaitės senumo, jeigu taip galim pasakyti, bet jinai realiai gali išbūti mėnesį, tai mes jau po savaitės ją jau pigiau skaičiuojam dėdami į puokštę. Bet tai nėra akcija, kad mes ją parduosim už 30%, dėl to, kad jinai bus dar labai ilgą laiką gyva. Tai tiesiog sukomponuojam tas trumpiau laikančias gėlės, su ilgiau laikančiam gėlėm ir bendrą tokią kūrinį sukuriam, kad jisai būtų toks subalansuotas. Paminėjot puokštę, ne? Va dabar aš ateisiu, išsirinksiu pas jūs puokštę. Ar jūs man suskaičiuosit po... O kokie šiandien yra pirmadienis? Antradienis tvarkų puokštės. Jeigu jūs man surinkinėsit puokštę, ar jūs man suskaičiuosit tik tai už, vat, už gėlę, už lapelių, už žiedelį kainą, ar jūs dar pridėsit už komponavimą mokestį? Nu, mes neskaičiuojam darbo mokesčio. Tai yra tik... Dirbat nemokamai. Ne tiek nemokamai, tiesiog yra kaštai visi skaičiuoti į parduodamas gėlės, dėl to, kad pradėti diversifikuoti, tada gaunasi, kad klientui gerokai daugiau maišaties. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu puokštys už 10 eurų perka, jis tiek pat turės sumokėti už darbą, kiek už 300 puokštę pirkdamas. Norisi, kad klientas atėjęs galėtų lengviau apsispręsti. Ką nusipirkti, už kiek nusipirkti, kad jam nereikėtų atsistojus dar procentais pradėti skaičiuoti, kiek tenais mes kiekvieną kartą už kažką tai paskaičiuosim. Važiavom ne patį naujausią jūsų klubą, ar ne? Čia... Šitas po renovacijos yra dabar naujausias klubas. Mes jį perėmėm iš People Fitness tinklo ir viską perdarėm į Gym Plus konceptą. Baigėm, aišku, darbus gal prieš realiai mėnesį. Aha. Tai čia yra dar dažais, pavadinkim, kvepintas, bet jisai nebuvo visiškai naujas. Tai mūsų šiandienas kokia idėja yra? Sporto klubų iš tikrųjų, nu, pavadinkim, veisiasi labai daug, ne? Konkurencija, man atrodo, rinkoje yra didžiulė. Ir kainos rinkoje turbūt yra, nežinau, nuo 19 jau čia iki 100 eurų už mėnesio abonentą ir dar daugiau. Daugiau negu 100, taip. Dar daugiau. Tai va, žinai, o jūs esat tas čia, žemos kainos, ar ne, klubas? Mes labiau galbūt žaidžiam ant to pliuso simbolio, kad taip tu gali pas mus rasti šiek tiek daugiau negu visiškai budget klubo savybę, ar ne. Tai mes turim grupinės treniruotės, soliariumus, pirtis. Bet su luxury mes nežaidžiam, mes labiau norim pasakyti, kad tai klubas yra kiekvienam, kuris ir turi pinigų ir galbūt yra ne tiek pasiturintis, bet visi gali čia ateiti, visi ras kaip pasportuoti, bus gerai, ta prasme, nerasi rūsio kultūros, mes padarom naujovišką klubą, kuris atrodo, nežinau, kaip naktinis klubas ir naktinį klubą gali bet kas ateiti ir norim. Čia paskai rūsio kultūra, čia turiu omeny, kad čia gajus toks žargonas pas jūs jo, yra, ne? Jo, gajus žargonas, nes vėlgi ta pati darinka sporto klubų nėra tiek įsivyščiusi, kad žmonės suprastų, kaip įmanoma už 20 eurų rasti kažką normalaus. Taip. Tu nueini į, nežinau, pavadinkim tą patį luxury klubą, kuris luxury buvo prieš 20 metų ir ten nebuvo jokio naujinimo ir moki 100 eurų. Ir tada tau mintyse turėtų automatiškai kilti klausimas, kaip tu gali už 20 eurų rasti kažką normaliau. Tai normalu, kad tu pradedi galvoti, kad už 20 eurų matyti eisi rūs. Bet taip jau nėra, kaip matom. Aš turiu tokį įspūdį susidaręs, kad... Klubai tarpusavėje, nu, man tekė būti ir kur ten kainuoja pigiai, ir kur kainuoja visai brangiai, ne? Bet esminio skirtimo aš viduje nebematau iš principo. Tai už ką tu moki, tai tu moki, nu, pavadinkim, už auditoriją. Kad tu galbūt sumažini žmonių kiekį, ne? Tie žmonės yra, gal, nežinau, vyresni, gal jie truputėlį iš kažkokios kitokios sferos, ne, ten renkasi. Tu susimoki grinai už auditoriją. Čia tiesa, ar ne? Tikrai ta auditorija yra ir pas mus įvairi, bet tu labai gerai pasakei. Na, ta prasme, pasiūlos ir paklausos kreivė, keliant kainą mažėja paklausa, ar ne? Tai normalu, mokant daugiau, tu ten rasi matyti mažiau žmonių. Jūs turite šiai dienai 14 klubų, ne? Taip. Kai tu nuleidi kainas, ne, kiek pas jūs taip viduriškai, apie 20-25 eurai, ne? Jo, pigiausias abonementas dabar 22,90, brangiausias 33,90. Nu tai už mėnesį abonentą, kai tu galėjai neribotai sportuoti visą parą, nu tai, aš galvoju, yra labai pigu. Taip, žinoma.
Bet kai tu padarai tokią kainodarą, tai tau gaunasi tik per masto ekonominį, jūs turit jau daryti tai klubo, visiškai, ne? Jo, visiškai esi teisus, realiai mes ir gyvenam iš srauto. Mes pasiūlome pigesnį kainą, bet tam mes turime surinkti didesnį srautą. Mes pasidengiame fiksuotus kaštus, kad ir tu jėmi nedidelę kainą už abonementą, tau 100% tai yra realiai vos negrynas pelnas. Iš tų tokių rinkos lyderių jūs pigiausia esat, ar ne? Ne, tas pats mūsų pagrindinis konkurentas Lemon Gymas yra pigesnis 1 eurų, na, simboliškai. A jūs sekat kainas, kad jie pamažino 1 eurų? Taip, realiai mes pakeitėm kainodarą ir po savaitės ir jie pasikeitė kainodarą. Irgi pakėlė, bet nepakėlė iki mūsų lygio tiesiog eurų žemiau. Čia paminėjai tą 1 eurą, kiek jautru yra jūsų klientui, kad ten bus 1 ar 2 eurais pigiau? Priklauso vėlgi, tu pačioj pradžioj paminėjai klientų ar ne amžių, tai irgi mes turime tam tikrą, pavadinkim, tą pagrindinį segmentą, ar ne, tai yra nuo 19 iki maždaug 29 metų. Tiem žmonėm gal ta kaina yra ir jautriau, tada antra grupė ir antras segmentas nuo 30 maždaug iki 37, jiem jau ta kaina nebelabai žaidžia ir žmonėm iš tiesų, pirmas matyt argumentas renkantis klubą, visgi aš sakyčiau, kad yra šiuo metu lokacija. Turit 14 veikiančių klubų šiandien, ne? Tai iš jų 12 atveda, kaip čia, rezultatai į nulį, o 2 uždirba pelną. Taip gaunasi, ne? Nes jeigu 2 uždarytum, tai jau būtų nulinė kontora, ne? Ne. Ne taip? Šiuo metu, atvirai pasakius, nėra nei vieno klubo, kuris baigia metus su minusinė EBITDA. Tai... Kiekvieną atskirą tašką jūs skaičiuojat finansus, ar ne? Žinoma. Tai realiai visus uždarius, tas vienas vis tiek veiktų pelningai. Taip. Kiek iš viso jūs per mėnesį aplanko žmonių visus klubus? Taip, tai dabar susiskaičiavom sausio rezultatus, tai turėjom rekordą. Per sausio mėnesį 14 klubų aplankė iš viso 400 beveik tūkstančių kartų. Tai nėra unikalus vartotojai, bet iš viso buvo 400 tūkstančių. Gali būt, kad tas pats žmogus ateidėjo. Žinoma, kad jisai eina sportuoti ten ir kelis kartus savaitę, bet žodžiu, buvo unikaliai, tai yra ne unikaliai, bet iš viso buvo apsilankamų 400 tūkstančių beveik. 400 tūkstančių, o kiek unikalių? Unikalių šiuo metu, šiandien ryte gavau duomenis, turim beveik 56 tūkstančius klientų. 56. Kai turi tokį kiekį klientų per mėnesį, jūs turit labai stipriai galvoti apie kažkokius apselus, ne? Nes taip, bent po 1 eurą pridėkta, jau papildomas 50 tūkstančių eurų. Visiškai teisingai. Taip, tai dabar mes irgi su tuo pradedam dirbti, kur mes matom iš tikrųjų didelį potencialą, tai tose pačiose grupinėse treniruotėse, nes vėlgi yra ganėtinai gajus stereotipas, kad grupinėse treniruotėse sportuoja tik moteris, nieko ten nepasportuosi normaliai ir panašiai, ten moteris tik tai, nežinau, gali ateiti ir randa savo bendruomenę kažkokį. Bet iš tikrųjų mes turim tų treniruočių, kur ir vyram yra tinkamos, ar ne? Tai vat mūsų vienas iš tikslų šiais metais pabandyti parodyti, kad tos treniruotės yra iš tikrųjų ganėtinai svarbus pliusas pas mus klube. Aš suprantu, kad jūsų verslo modeliai, jūs turit visus kaštus, kiek įmanoma, nusausiai nučiulptą, ne? Nes čia nėra jokios administratorės einant, nieko nėra. Ne, tai vat būtent po karantino mes turėjome administraciją. Administracija veikia kiekviename klube, ar ne? Bet administracijoje mes turėjome... pavadinkim tokią kaštų problemą, kad ten sėdi žmogus, jis kaip ir turi aptarnauti klientą, ar ne, bet ne aptarnavimo metu mes norėtume tą žmogų, nežinau, išnaudoti, prižiūrėti tvarką, ar valytojai atlieka savo darbą, ar treneriai susitvarko po savęs, ar klientai po savęs susitvarko, bet mes to negalėjome išspausti ir mes supratome, kad tas žmogus sėdėdamas klube ganėtinai didelį laiko tarpą tiesiog būna idle. Nieko nedaro. Okay. Tai mes pagalvojom, kad gal geriau mes nusikatinkim šitą kaštų centrą, ar ne? Persikelkime visą, pavadinkim, klientų aptarnavimą į ofisą. Tai mes susikūrėm savo call centrą. Call centras dabar sėdi, mato visas kameras, tu jiem gali paskambinti. Mes taip išvengiam trečios šalies samdymo, kuri niekad nebuvusi mūsų klube ir nežino, kaip kas veikia, nemato kamerų ir panašiai. Pas mus sėdi merginos ofise, mato viską per ekranus, klientui paskambinus, jos gali nuotoliniu būdu atidaryti duris, pamatyti jį per kameras, jeigu jis kažkur užstrigo iškviesti apsaugą ir panašiai, ir tai veikia 247. Kaip klubai tarpusavėje konkuruoja? Na, aš supratau, kad pats svarbiausias dalykas tai yra vieta, ne, kad tau būtų ar tu, patogu, ar taip, patogu, ar net važiuoti.
trenerių komanda kokia nors? Treneriai vienareikšmiškai. Bet treneriai vėl mano patirtis. Nu čia yra katastrofa. Aš gal 2 ar 3 kartus pasiėmiau trenerį. Gauni trenerį, susimokys, tau duoda lapą, kur surašyta yra treniruoklių numeriai. Baziniai pratimai. Ir man nereikia tokio trenerio. Man reikia, kad man užpakalį spardytų, ar ne? Taip. Tai va dabar čia tu palieti labai iš tikrųjų opę, manau, rinkos problemą, kad treneriam didžiai daliai trūksta tinkamo išsilavinimo, ar ne? Šiuo metu pas mus, nesumeluosiu, yra, man atrodo, jau apie 80% visų trenerių, kurie turi sportinį aukštą įsilavinimą. Tai yra bakalauras arba magistras. Ar jūs kaip klubas treneriui duodat, kad kaip jis turi elgti su klientu, kaip jis turi įmokinti, ar jis tai kaip išmano, taip ne, treniruoja? Ne. Mes siūlome, čia nebėra konkurencinis pranašumas, tai siūlo kiekvienas klubas. Mes siūlome pirmą nemokamą įvadinę treniruotę, ar ne? Tai yra sukurtas aiškus standartas, kaip treneris per pirmą nemokamą įvadinę treniruotę naują žmogų turi priimti klubą. Tada klientas atlikęs tą įvadinę treniruotę, gauna apklausą ir turi vertinti trenerį, ar jam pavyko išpildyti tą standartą ar ne. Klausimynai yra išdėstyti, visi kriterijai, kuriuos mes siekiame išpildyti per tą įvadinę treniruotę. Ir reiškia, tada gavę vertinimą, mes matom, kuris treneris galbūt, va, kaip tu sakai, tik tai lapuką paduodo, kuris su to klientu užsiema ir klientas lieka patenkintas ir galbūt naudojas toliau jo pastą. Mes dabar užėję išjungiam muziką. Gausit nusiskundimo ar ne dėl to? Gausim, manau, viena reiškia. Sureaguos klientai taip? 100% bus. Tikrai gausim, kad neveikia žirmūnose muzika. Taip operatyviai ateina pretenzija, ne? Aš žinok, sakyčiau, kad iš tikrųjų tie žmonės, kurie sportuoja, žinai, čia gal nuskambės taip pompastiškai, bet šiaip iš tikrųjų yra ta bendruomenė ganėtinai stipri ir tikrai rūpi. Kai kas tikrai yra tie, pavadinkim, laužytojai, kuriam viskas zina, aš atėjau pasportavau, išmėčiau, vaik po manęs ir sutvarkyt. Bet didžioji dalis klientų yra tikrai atsakingi, tikrai rūpinasi, kad viskas veiktų gerai. Ta prasme, turim ir tą patį vandens aparatą, jeigu ten matai dega filtro švieselę. Tai tik tai oranžinė užsidega, tu gali jau būt garantuotas, kad gausi arba į Facebook įmonės, arba į call centrą skambutį, kad keiskit filtrą. Dar vienas man įdomus ir svarbus dalykas, ar ne, jūs dirbat apvalę parą. Taip. Kam to reikia? Kas sportuoja po 12 nakties, pavyzdžiui? Kiek jūs turite klientų iš tų 400 tūkstančių apsilankimų po 12? Aš taip esu kažkada suskaičiavęs, kad paros metu nuo 12 iki 5 ryto apsilanko kažkur tarp 30-40 žmonių kiekvienam klube. Ir tada klausimas, kas tie žmonės, ar ne? Tai aš visą laiką, kai einu mėgoti per savo langus, matau ofisą ir ten tiesiog, matyt, dirba Hebra su Amerika, matyt, Amerikos rinkom, tai yra visi aptarnavimo centrai, galbūt kažkas turi kompleksą ir jam dieną atrodo, nežinau, per daug nesmagu, kai tiek daug žmonių, bet tikrai yra kas lankosi. Tu labai gerai užvedai temą, tai nėra kažkokia masė žmonių, kurie eitų naktį ir čia tu matysi tokį patį vaizdą, bet visą laiką keli žmonės, jie tikrai naktį yra. Nėra taip, kad tu matysi tuščią klubą. O čia labiau marketinginis žingsnis, ar čia tame vis dar yra verslo modelis, kad jie naktį eitų ir sportuotų? Negeriau pakabinti spyną nakčiai? Aš manau, kad čia yra psichologinis aspektas, kai tu žmogui suteikia laisvę, kad jam nereiktų derintis prie tavo darbo laiko, ar ne? Mes dabar darom klientų apklausas ir pirmoji vietoj iš visų atributų mūsų, ar ne, kaip brendo, klientai vertina labiausiai 24/7. Na gerai, o kaip jūs suvaldot srautą, ne? Jūs turite tiek daug abonentų ir va dabar čia yra, įsivaizduokit, čia dabar yra šiandien pirmadienis, pusė 2. Čia yra pilna žmonių. Čia nėra pilna žmonių, čia yra tuši. Jeigu pagal tave tušia, tai nenoriu pamatyti, kas yra pilna. Taip, tai va. Kaip jūs suvaldot srautą? Kad nu, aš ateisiu ir gausiu tą treniruoklį ir man reikės stovėti eilėje prie jo. Yra vis tiek, žinai, tam tikri skaičiavimai pagal plotą, ar ne? Kvadrate yra numatyta, kiek žmonių gali tilpti, tai yra standartas biudžetiniam klubui, yra maždaug iki 3 žmonių per kvadratinį metrą. Nu, iš viso tu turi turėti klientų, tada jie pasiskirsta per tavo laiką, tikėtume taip, kad nebus eilių. Ar čia nebūna eilių? Faktas, kad kartais būna. Kas tada vyksta? Tada vyksta, aš kaip vadinu, evoliucija, ar ne, natūralus atrankos principas. Tau nepatiks sportuoti, ar ne, pirmadienį, nes tu nerasi laisvo soliuko krūtinės spaudimui padaryti, ar ne. Tu tada sakysi, okei, šiandien, va, kaip tu sakai, yra pusė 2, aš nerandu soliuko, reiškia pusė 2, aš daugiau tikėtina pirmadienį neisiu.
Ir taip, dalis žmonių taip, tai netenkina dalies žmonių, ar ne? Jos sako, aš geriau susimokėsiu daugiau ir galbūt nueisiu kitą klubą, kur man bus viskas laisva. Kiti žmonės tiesiog suranda natūraliai tą laiką, kada tu gali tilpti. Naujas mūsų laidos partneris, jau antrą laidą su mumis, siūlo sprendimą, ar ne? Rinka tokia nestabili, iki galo neaiški. Ir produktų rinkoje, kurie galėtų garantuoti, užtikrinti bent kažkokią gražą, nėra daug. Ir čia Let's Invest turi jums pasiūlymą. Kuom išskirtinis šitas produktas? Iki 12% metinių grąžos jūs galite turėti, investuodami per jų platformą. Ką mes galim nuspręsti, kad šita platforma yra pamėgę tikėtina, kad juridiniai asmenys ir didesni investuotojai, jų vidutinė investicija yra nuo 47 tūkstančių eurų, kas reiškia, kad šita platforma visai mėgsta didesni investuotojai. Na ir aišku, šita platforma renkasi ir didesnius projektus atitinkamai, jeigu neklystų nuo milijono eurų, atsakingai atsirenka ir to pasekoje praktiškai neturi vėluojančių išmokų. Kas yra labai geras rezultatas rinkoje, kai kitos platformos, pažiūrėjau, tų vėlavimų vis tik turi. Taigi, jeigu nenorite labai sukti galvos, norite įdėti eurus, pamiršti ir kad jums tiesiog kapsėtų, tai letsinvest.eu. Nuėkite į puslapį, atsidarykite, susikurkite paskyrą ir investuokite. Pasinaudokite. Mėlyje mūsų, mes tęsime pažinti su Smulkaus verslo akademijos dalyviais, dalyvėmis, jeigu būti visiškai tiksliam šiandien. Ir kaip tik priminsiu, ar ne, kad mes prieš jiems dalyvaujant akademijoje pasikalbam su akademijos dalyviais, žiūrim, kokius tikslus jie kelia ir po to mes vėl su jais susitiksim ir pasitikrinsim, ar jiems pavyko tuos tikslus įgyveninti ir kokių jie rezultatų pasiekė. Taigi, mes neteisingą sakyti turime svečiuose. Bet pasikalbėsim su Rūta ir Aurelija. Kokie yra jūsų verslai? Apie ką? Trumpai. Atviros metalo dirbtuvės. Tai yra mūsų šeimos verslas. Tai yra techninė edukacinė erdvė, kur mes kviečiam nuo mokinių iki profesionalų, nuo trumpų mokymų, viskas, kas yra apie suvirinimą, kalvystę, meninį pjovimą, plazmą ir viskas, kas gali būti su metalu. Iki didelių komandų formavimo renginių, kur ateina komandos ir pasimokinti, ir praleisti labai įdomiai laiką. Ir pajokauti, ir taip išsinešti to pačiu savo erdvę, kažkokį gaminį, kažką, kas dar ilgai juos džiugins. Tai aš turėčiau galimybę pas jūsų skidėlių kažką susivirinti. Tikrai. O, kaip įdomu. O kur jūs esate? Sodybų gatvėje, Vilniuje. Vilniuje. Ir darote renginius įmonėms? Nuo fizinių asmenų, nuo pavienių iki įmonių. Nagi, o realiai, kuo užsiimat? Mūsų įmonė užsiima dekoratyviu apšvietimu. Mes turim iš tikrųjų du tokius sezoninius sezono etapas, tai yra vasara, mes puošėm asmeninės šventes ir renginius lemputėmis, šviestuvais, jos nuomojom. Ir turim kalėdinį laikotarpį, kur puošėm restoranus, kavinės, kalėdiniam dekoracijom ir pagrindė lemputėmis. Mhm. Klausykit, kaip aš atsilikęs, aš įsivaizdavau, kad šventės yra puošiamos gėlėm ir balionais, o čia pasirodo jau galima pasamdyti apšvietimą, ar ne? Kur tai žinoma, taip. Šventė. Mes 10 metų dirbam Lietuvoje, tai galim, kaip pasakyti, turim daug patyrimo ir daug esam išpuošę švenčių. Kažkuriais metais bandžiau skaičiuoti, kiek buvo, tai apie 250 švenčių, kurios buvo papuoštos lemputėmis. Gerai, kadangi mes jau užsiminėm apie marketingą, jūs turėjot paskaitą apie marketingą, rinkodarą. Ar kažką išgirdot naudingo savo verslui apie rinkodarą ir marketingą ir ką galėtumėt savo pritaikyti ir su mumis pasidalinti? Vienas iš mūsų ateimo į Smulkaus verslo akademiją minčių ir buvo, kažką reikia daryti toliau. 5 metai, atrodo, padarėm tai, kas buvo šalia ir matom, kad lyg ir ten būtų galima eiti, ir ten būtų galima eiti ir prasideda tada klausimas. Vis tik kokias įvesti papildomas pridėtinės vertes, kokius papildomus mokymus, kokias prekes, bet kitas pagrindinis klausimas, o kaip tai paskleisti žmonėm ir kaip supažindinti.
Ir kaip paskaičiuoti, kad iš tikrųjų tai yra tai, ko reikia. Ir iš tikrųjų gal apie tai, kas ir buvo paskutinės mūsų vienas iš paskutinių paskaitų, pasilyginti, ar iš tikrųjų to reikia ne tau, o žmogui, į kurį tu orientuojasi, kokia yra vertė tam žmogui ir kokia yra vertė tau, ar tai atitinka. Ir kaip visą tai, kokiais kanalais kleisti, kad pasiekti ten, kur tau reikia, tai, ką tau reikia, ir supažindinti žmogų, kuris yra tavo tikslinis klientas. Ir vėlgi, kaip paskui su to žmogum bendrauti, kokiais kanalais ir kokiam sistemom nuo to, kada pirmą kartą jis tave pamatė, iki to, kada jis tau atnešė finansinę gražą už tavo darbą. Gerai, jūs esate edukaciniam pramogų versle. Tai kokiais kanalais jūs supratot, kad jums verta apie save pirmiausiai komunikuoti? Iki karantino, sakykime, mes gal skirstome į dvi tokias dalis. Iki karantino ir nuo karantino. Tai iki karantino, iki 21 metų. Pas mus viskas daugiau buvo socialiniai tinklai. Tai yra tinklapis, Facebooko tinklapis, Instagramas, atėjo karantinas. Visi apstojo, ką daryti toliau. Bet žmonės tai namie meistraut nori, nes jie irgi turi laiko. Ir tada mūsų vyrai, Tomas ir Gvidas, pradėjo dėlioti mintis, kad reik pradėti YouTube'ą kurti. Ir dabar jau 2 metai, kai kiekvieną savaitę YouTube'o kanale išeina mūsų laida apie suvirinimą, apie viską, kas yra metalą, kalvystė, liejimas ir visa kita. Tai sakykime, dabar yra pagrindė šitos trys iš tikrųjų kryptis, bet vėlgi, reikia plėstis, reikia žiūrėti, kur daugiau pasiekti, kur pasiekti savo tikslinį klientą. Tai taip, prisideda ir toks kaip kultūros paso programa, kur moksleiviam yra programos, prisideda renginių puslapiai, kur vėl žmonės ieško kažkokių tam tikrų renginių. Bet čia vat ir yra klausimas, kur dar atrasti tą tokį cinkelį, kuris dar kažką duotų dar pridėtinę vertę tiem žmonėm. Paminėjot, YouTube kanalą jūs turite. Taip. Kaip vadinasi? Atviros metalo dirbtuvės. Atviros metalo dirbtuvės, ar ne? Taip. Na, o jūsų koks kelias viešumą? Mūsų turbūt irgi yra socialiniai tinklai, Instagramas, sakyčiau. Nes mato. Jūsų versle labai gražios nuotraukos taip, turėtų būti, taip, ne? Taip. Nes, aišku, ne vien tik mūsų lemputės, bet yra ir daugiau dekoro elementų iš dekoratorių. Tai mūsų tas bendras darbas, jisai labai gražus akį yra ir Instagramas yra puikiai priemonė. Ir leidžiate pinigų Instagramui? Ne. Neleidžiat, kodėl? Nespėjom nuotraukų net gražiau susidėti, vat ir neleidžiam. O ką reiškia nespėjom? Aš galbūt pradėsiu nuo pradžios, kaip mes kitas paskaitas atlikinėjom, supratom, kad mažai strateguojam, turim labai daug taktinių darbų, nes šiaip dirbam dviese su vyru, aš esu labiau ta administracinė dalis, vyras yra techninis išpildymas visas. Ir iš esmės supratom, kad mes labai mažai strateguojam ir neturim laiko daryti kitų darbų. O dirbam kasdienius darbus, gesinam gaisrus. Tai vat mūsų tas nespėjimas turbūt ir yra, tai kad mums reikalinga papildomai žmonių, kad galėtume kokybiškai pateikti ir pristatyti save. Ir iš esmės galbūt turim nemažai užsakymų, kur jeigu labai būtų blogai, tai turbūt spėtume viską padaryti. Tai jums marketingų net nelabai reikia, nes jūs ir taip nelabai spėjat. Šiaip turim nemažai užsakymų, tai negalim skūstis, labai rekomenduojamas žmonės patenkinti mūsų paslaugom. Tai ar jūsų verslas nėra labiau amatas šiandien negu verslas? Tai vat mes norim išeiti iš amato į verslą. Tai turbūt yra ta sėkėmybė, tai taip. Kokių gavot pirmų tokių įžvalgų patarimų iš mentorių ir kas tie jūsų mentoriai? Mūsų mentorius yra Julius Urbanavičius Alvark įmonė. Šiaip šiandien buvom kaip tik su mentorium susitikę. Tai sakė, ką pasakojat, kokį turit potencialą, tai tik tai drąsiau į priekį ir turit padaryti. Tai palaikymą turim labai gerą. Nu, jūs ką gavot iš mentoriaus, jeigu gavot jau ką nors? Turim Deeper vadovą, Donatą Malinauską. Ok, Donatas buvo mūsų laidoje. Mūsų labai tikslinis, kaip sakant, žmogus, kurį mes orientuojamės iš tikrųjų, tai labai sutapo tikrai teisingai. Pagrindinė, aišku, Donato mintis buvo tai, ką reikia susidėlioti. Tai yra, kad viskas apibrėžta yra patalpose, kuriuose tu esi, apibrėžta laike, kurį tu skiri ir finansais, kuriuos tu nori gauti už visą tai. Ir jeigu tu imsi daugiau veiklų, kurios bus patalpose, tu negali patalpų praplėsti.
arba tai reikalauja labai daug investicijų. Jeigu tu nori skirti labai daug laiko, vėl norėtų sutilpti darbo laiką. Ir vėlgi, abiejų šitų dalykų svarstyklėse, finansai, ką tu gali gauti. Tai ką toliau startuojam, tai startuojasi ir elektroninė parduotuvėlė netrukus startuos. Ir kaip be būtų keista, gal klausytis, bet internetiniai mokymai startuoja. Kur iš tikrųjų yra žmonės, kurie yra ne Lietuvoj, kurie yra toliau, galbūt pajūris daugiau. Nu, sako, mums iš tikrųjų, nu, kartais žiūrim tas, at, ne tik jūsų viso at, pasaulinės kažkokias laidas apie suvirinimą, kaip ten tie niuansai, bet atrodo, va, tokių iki smulkmenų iki galo, tai nieks nepasako. Tai mes tai apie tai pasakysim išsamiai. Tai ar teisingai suprantu, kad jūsų abiejų verslų didžiausia problema yra žinomumas? Naujų prekių įvedimas, tų prekių viešinimas ir bendrai žinomumas, bendraja tą prasme, taip. Aha. Žinomumas, aš manau, kad smulkiam verslui visą laiką yra kliūtis, nes smulkus verslas neturi tiek pajėgumų ir galbūt to laiko pačio skirti, kad didintų savo prekės ženklo žinomumą, bet iš esmės tai pas mus yra, ką mes norim stiprinti elektroninę prekybą ir irgi išsigryninti kryptis, kur mes labiau galėtume stiprinti savo pardavimus, didinti juos. Tai tas žinomumas, aišku, jisai labai gelbėjo to atlikti. Jūs jau turėjot keletą paskaitų, susitikimo su savo mentoriais. Ar jau pritaikėt, ką nors konkrečiai savo versle atgrįžot ir sakot, nuo rytojaus darom taip, nes girdėjau, kad taip reikia? Šiaip akademijai pačioj po kiekvienos, sakykim, sesijos labai kyla daug, bent jau pas mane labai kyla daug minčių. Visokių. Kokia tokia ryškiausia buvo, kurią jau, galbūt jau pritaikėt? Vienas patarimas buvo koučerio, kad nereik skubėti atlikti visų įkilusių idėjų iš karto įgyvendinti, reikia truputėlį palaukti, kad susigyventi su jom. Bet šiaip pas mus kas buvo, sakykime, mes neturim tokios, mes turim sandėlį ir neturim tokios erdvės, kur galėtume parodyti tas lemputes, sakykime, žmonėm, kurie domisi. Kitą kartą būna tikrai atvažiuoja žmonės pasižiūrėti, jie nori pačiupinėti. Tai mums buvo kilę ir galbūt fizinę, gal šaurumą kažkokį turėti, va tokių idėjų kyla, nu tokia ryškesnė čia, bet šiaip labai daug visokių, tai aš manau ir reikia laiko, kad truputėlį jos nusėstų ir tos ryškiausios tikrai pasimatys, kurias galima čiupti ir gyvendinti. Na gerai, ir apie kainas dar biškį pakalbėkim. Kiek kainuoja man atsivesti kokį 15 žmonių pas jūs padaryti renginį, suvirinimo renginį? Šiuo metu iki 10 žmonių komanda pas mus gali ateiti iki 300 eurų baziniam žiniom, visa kita vėl dėliojasi. Apie 30 eurų per žmogų. Taip, bet ar tu norėsi tik tai žinių, ar tu norėsi pasigaminti, ar tu norėsi pasigaminti mažą projektą, galbūt didelį projektą. Tai visa tai priklauso iš tikrųjų nuo pačių komandų ir kiekvieną kartą derinam pakankamai individualiai, nes mūsų tos edukacijos nėra jos tokios, kad tu atėjai ir nusipirkai stalą, kuris yra toks. Tu ateini ir pramogai, ir bendravimui, ir vieni nori daugiau žinių, kiti nori daugiau pramogos. Kažkas ateina 7 moteris atšvęsti gimtadienį ir jos pasidaro širdį iš tokių plonų metalinių vamzdelių, kur paskui kabės ant sienos ir bus įspūdinga dovana ir atsiminimas gimtadienio. Tai vėlgi tai iš tikrųjų dėliojasi nuo tų smulkmenų iki to, ko reikia žmogui. Supratau, 30 eurų per žmogų plus metalo kainą. Taip. Supratau. O jūs už kiek apšviečiat renginį? Pas mus labai paprasta. Iš tikrųjų visas kainas galite kiek išsinuomoti lemputes ar šviestuvus galite rasti svetainiai. Yra visiškai laisvai pasiekiama, tik tai kainuoja montavimo darbai ir transportas. Tai šviestuvai yra ir už 40 eurų išsinuomoti, galima ir už 60 įspūdingesnis. Bet tokį vidutinį gimtadienį su kokiu 50 draugų. Nu, tai čia turbūt galima segmentuoti ten tą ekonomį variantą kažkokį. Per vidurį kokį nors, kad atrodytų gražiai, bet nelabai brangiai. Nu, 200-400 kažkas. Tarp 2-400. Tai gerai, paskutinis klausimas. Koks jūsų yra didysis tikslas po akademijos? Keliat savo kažkokį tikslą? Mes iš tikrųjų šiuo metu esam šeimos verslas. Ir atviras dirbtuvės iki šiol mums buvo dalinai hobio, dalinai mūsų dirbtuvės, į kurias mes kvietėm žmonės, bet mes visą tai, visada dar turėjom darbus greta. Ir vis tik norisi pasilikti tik šitoj veikloj, kur yra visa dūšia, visos mintis ir aukti toliau. Žodžiu, pilnu etatu pereiti savo verslą. Pilnai.
Supratau. Aš gal trumpai pasakysiu, vat, kai jūs minėjot, kad galbūt tai panašu į amatą, tai galbūt pagrindinis tikslas, kad iš to amato išauktum į verslą normalų, darsme kaip normalų. Didesnį verslą turbūt negu dviejų žmonių. Supratau. Ko jums ir linkiu. Tai mes susitiksim po akademijos dar tikiu ir pasitikrinsim, kaip jums sekasi. Gerai. Kelyje link savo tikslo. Gerai. Gerai. Tai ačiū jums. Dėkui. Ačiū ir jums. Edukaciją noriu savo pasidaryti. Visi, va, ir mūsų žiūrovai tikėtinai yra skaitę apie tai, kad Warren Buffett'as perka draudimo kompanijas ir vadina jos cash cow. Nu, kad ten yra laisvo kapitalo ir tą kapitalą kažkaip jis gali įdarbinti. O kaip yra iš tikrųjų? Jūs surinkat įmokas ar nesurinkat nemažai pinigų? Kur tie pinigai toliau keliauja? Ar jūs galite investuoti tos pinigus? Kiek jūs turit laisvės elgesiu su tais pinigais? Taip, mes ne tik galime, mes privalom jūs investuoti. Nes iš tikrųjų, tai draudimo verslo esmė ir istoriškai, tai yra draudimo verslas, tai yra solidarumo pagrįstas verslas. Tai yra visi tam tikros rizikos dalyviai, kurie turi tam tikrą riziką, pavyzdžiui, namus. Visa idėja yra, kad sumoka tam tikrų dydžio draudimo įmokas, tam, kad tam žmogui, kuriam sudegė namas, būtų iš tų pinigų sumokėta, kad jis galėtų atstatyti namą. Mhm. Iš tikrųjų, tai tam yra surinkami tie pinigai, ir jie draudimo versle yra tol, kol neįvyksta gaisras. Ir be abejo, tai yra tie pinigai, kur būt vat, šitoj idėjoje yra vadinami laisvais pinigais, bet draudimo versle tai yra mūsų rezervai. Mes tos pinigus sudedam į rezervus, turime įvairius rezervus, tai rezervai yra privalomi pagal direktyvas, pagal įstatymus, ir mes privalome iš tikrųjų tų pinigų masę investuodami didinti ir jeigu iš tikrųjų yra tokios situacijos, kaip pavyzdžiui, pernai buvo, kad investicijos neuždirba ar sunkiai, tai iš tikrųjų, kad ta vertė nebūtų prarasta. Mhm. Mes privalome jos investuoti tam, kad didinti to rezervų kiekį, tos pinigus, tam, kurie bus reikalingi įvykus įvairiaus didžių įvykių, apsumokėti tą žalas. Mhm. Tai mes turim rezervus ir nuo surinktų įmokų, kurios laikom kaip rezervus, ir tie rezervai yra skirti kaip ir žaloms, taip ir pinigų grąžinimams, nes klientas yra visiškai laisvas, bet kada nutrauks savo sutartį, mes privalom grąžinti jam pinigus už nepanaudotą laikotarpį. Ir be abejo, atsirandant informacijos apie įvykusias žalas, kalkuliuojamos neįvykusios dar žalumos, bet galimos matematiškai irgi kuriami rezervai. Tai suteikia draudimo bendrovai tą stabilumą, kad atsiradus vadinamai bėdai pas klientą, draudimo bendrovai visa turi pakankamai pinigų tai bėdai spręsti. O kokią dalį iš tų pinigų, kuriuos jūs surinkat, jūs privalot turėti greitai prieinamus, kad galėtumėt išmokėti? Nėra tokio griežto reikalavimo, kiek reikia prieinamai, bet iš tikrųjų yra reikalavimai įstatyminiai, kur galima investuoti. Ir būtent vienas iš sąlygų investicijų yra vertinama galimybė greitai pasiimti tos pinigus. Mhm. Yra labai greitai realizuoti investiciją. Kas tai yra, pavyzdžiui? Tas pats vyriausybinės obligacijos, kurias gali išstatyti į kapitalo rinką ir parduoti labai greit. Labiau reguliavimas yra ne kiek, kur turi būti laikoma, o atvirkščiai yra reguliavimas, kur negalima būti laikoma daugiau nei, arba iš vis negalima investuoti. Tai pavyzdžiui, yra apribojimas, kad nekilnojimo turto galima tam tikrą dalį visų savo rezervo investuoti. Nes nekilnojimo turto realizacija yra ilgesnis procesas, negali taip greitai realizuoti ir pasiimti pinigus iš to. Kodėl jūs esate priversti investuoti, liktai, pasidėjot ir laikykit, ar ne, kad būtų tie pinigai prieinami ir nėra jokios rizikos, nes su kiekviena investicija jūs prisimat ir tam tikrą dalį rizikos? Labai paprastai. Mes kiekvieną dieną turim suskaičiuoti, kokio dydžio rezervų mums reikia. Kokią riziką esam prisėmę kartu iš visų klientų surinktų galimų rizikų, kokio dydžio turi būti. Ir jeigu mes neinvestuotume, tai infliacija padaro savo darbą. Aha, bet galvoju, ar jūsų veikla įtakoja infliaciją? Jūs įsipareigojat pinigų vienetais atstatyti ne vertę, o ne padidėjusią vertę, pavyzdžiui? Ne, mes privalome iš tikrųjų skaičiuoti, koks poreikis rezervų yra iš tikrųjų ten, kur yra kalba apie pinigų grąžinimą klientui, tai tai be abejo pinigų vienetas. Bet kur yra rezervai skirti žaloms atmokėti, tai mes turime matuoti, skaičiuoti, kokias rizikas esam prisėmę. Ir infliacija priveda prie to, kad pavyzdžiui, tas pats automobilio, namo ar kito apdrausto daikto remontas tampa brangesnis. Atstatymas rinkos kainai. Taip, ir mes turėsim sumokėti tai dienai įvykus įvykiui būtent tą kainą.
Iš principo draudimo bendrovė atrodo kaip rizikingas verslas. Bet rizikos jūs realiai prisimėt gana nedaug, ne? Nes jūs visus savo draudimus perdraudžiat. Kaip veikia tas mechanizmas? Atrodo, kad rizikingas verslas, bet mano manimo tai yra saugus verslas ir dėl to jis turintis nedidelio pelno maržą tas verslas, nes jis pakankamai saugus, nes visi tie instrumentai kaip perdraudimas, pakankamų rezervų turėjimas, nuolatinis mokumo stebėjimas ir jo papildymas pagal poreikius ir atsargos turėjimas, iš tikrųjų, patį verslą daro pakankamai saugiu. Na ir čia, aišku, iš dalies va atsakymas, jeigu šiaip gali įsivaizduoti, kad jūs paėmėt, pavyzdžiui, 1000 eurų už kažkokią draudimo paslaugą, jeigu žalai neįvyko, jūsų pelnas yra 1000 eurų, ne? Bet realiai ne, jūs turbūt ten kokius 700 ar 800 atiduodat perdraudimo visom bendrovėms, ja. Pasilikdami ten atiduodat. Nu, yra šiek tiek taip, niekada nebus mūsų pelnas 1000 eurų iš paimtų 1000 eurų, nes mes turim sumokėti mokesčius, mes turim sumokėti atlyginimus. Na, aš taip labai grubiai pasakau. Toliau, ar ne, tam tikrą dalį mes turim savo savikainą, vadinkim, įmonės egzistavimo ir net egzistuoja mokesčiai nuo konkrečiai sumokėtų pinigų, kurias mes turim sumokėti. Ir toliau taip, taip tam tikras dalis yra atiduodamas. Mes paliekam irgi tą dalį kaštų savo, kur yra administravimas, kaip ir draudimo sutarčių, kaip ir žalų visų administravimas, nes mes administruojam, mes tą darbą atliksim. Perdraudikas iš tikrųjų gali savo procentinį išraišką paimti mažiau nuo rizikų, nei mes, nes jis neprisima tų visų administravimo kaštų. Aš galvoju, kiek jūsų verslas yra panašus į lažybų verslą? Nes jūs skaičiuojate tikimybės ar ne, renkat statistiką kažkokią? No. Tam tikrų paralelių turbūt yra, bet aš nemanau, kad jis yra panašus, nes vienas dalykas, tai yra mūsų statistikoje mes turim labai konkrečius, pasikartojančius, pakankamai dažnai pasikartojančius atvejus, kur mes paskaičiuojam tas žalas, kiek sumokėsim. Tai yra pas mus nėra, kad vienas prie dešimties laimėjau, gavau ir tiek, iš tikrųjų. Tai pas mus yra ir dažnis arba tikimybė, pas mus yra įvairių dydžių tų žalų, įvairių situacijų ir taip toliau. Bet taip. Pas mus iš matematinės pusės taip atsiranda, ten ir ten bendro yra tikimybė. Lošimo versle yra tikimybė laimėti, pas mus yra tikimybė įvykti įvykį. Tik tai, kad mūsų ta tikimybė yra daug didesnė, dažnesnė ir visas procesas toliau, kas tos turi įvykti, neužtenka vien faktų. Galvoju, draudimo įrankiai yra gana sudėtingi. Nu, mažom raidelėm prirašoma daug puslapio, ar ne? Aišku, dažniausiai vartotojai tai neskaito, nesigilina ten į tas detalės, arba yra vietų, kurios gali būti interpretuojamos skirtingai. Ne? Kiek jūs turite ginčyti nuo tokių situacijų? Nu, kiek iš viso pasirašot polisų per metus ir kiek iš jų yra ginčiai dėl interpretacijos? Dabar tiksliai tų skaičių nesu po ranką, bet kad santykį suprast, vien kad santykį suprast, tai pernai mes turėjom šiek tiek daugiau nei 80 tūkstančių draudimo polisų išrašytų ir iš jų ginčių, kuriuos nagrinėjo Lietuvos bankas kaip vartotojų gynybo institucija, dabar tiksliai atsimenu, ar 9 ar 11 buvo. Ai, o tai, kad aš mačiau ten, kad jūs dalyvaujat 400 bylų teisminių, tai čia yra teisminiai ginčiai, tai yra, jeigu žiūrėtume, tai iš jų labai didelis kiekis yra teisminių bylų, kurias instituojame mes. Tai iš tikrųjų, nes draudimo versle dar egzistuoja toks elementas, kai mes apdraudžiam mūsų klientą, jo turtą, dažniausiai su jie su bet kokiu turtu, plačiai to žodžiu prasme, ir tas turtas yra sužalojamas kito asmens, trečio asmens. Tai mes savo klientom atlyginam visą jo patirtą žalą, bet mes pagal statymą gaunam teisę vietoj kliento reikalauti iš kaltininko arba ją draudiko, jeigu toks egzistuoja šitoj vietoj. Ir dauguma tų ginčių yra susiję būtent su tokiais atvejais, kai įstatymas numato, kad mes turim reikalavimo teisę. Ar jūsų bendrovė turi gyvybės draudimą? Ne. Neturi. Kodėl nesiima šito? Nes pagal įstatymų reikalavimus draudimo bendrovė, ta pati draudimo bendrovė gali vykdyti tik ne gyvybės arba tik gyvybės draudimo veiklą. Tai yra tos bendrovės, kurios iš prekės ženklo mums atrodo, kad turi abi dvi rūšys, tai iš tikrųjų tai yra dvi atskirus draudimo bendrovės. Aha. Įstatymas atribuoja tos dvi veiklos sritys tam, kad iš tikrųjų kapitalas arba surinkti pinigai iš tų skirtingų sričių nebūtų tarpusavyje maišomi, nebūtų finansuojama viena sritis kitam, dar kažkai tokiu būdu labiau apsaugotas klientas iš tikrųjų ir nu,
tas sąžiningumas, kad nebūtų iš vieno kliento kito kliento naudai daugiau pinigų naudai. Mhm. Kaip jūs žiūrite tai, kad Lietuvoje egzistuoja viena draudimo bendrovė, kurios visi mes esam klientai, bet ji su mumis nėra pasirašęs sutarties ir neturi jokių įsipareigojimų? Aš žinot, apie ką kalbu. Nu taip, be abejo, apie sodrą kalbot. Taip. Tai žinot, dėl to, kad mes neturim sutarčių, tai pasakyčiau, kad čia nėra išskirtinumo kažkokio, nes kai jūsų darbdavys nupirka sveikatos draudimo, pagal kurį jūs apdraudžiate, jūs irgi neturi sudraudikų sutarčių. Tai sutartys, sakykime, tam tikra forma sutartys turi darbdaviai su socialiniu draudimu, su sodra. Mm-hmm. Ar ne, nes darbdavys tampa socialiniu draudimu, moka įmokas, tai tas yra bendrumas atsiranda tarp draudimo verslų. Tai pats sutarčių neturėjimas, aš manau, viskas gerai. Tai, kad jinai yra tik viena ir nėra konkurencijos, nu, tai yra tokia tema, žinot, čia galima labai iš vairių pusių diskutuoti. Būtų, nes tai yra socialinis draudimas, tai yra socialinių paslaugų, socialinių apsaugų suteikimas. Tame egzistuoja ir socialiniai remtinų žmonių išmokų mokėjimas, kurie per mažai mokėjo įmokų, niekada nemokėjo įmokų, neįgalėjo asmenys, bet gauna išmokas visą gyvenimą. Tai čia nėra vien verslas. Tai ar atsirastų verslas, kuris darytų socialinį draudimą ir tą verslą sukontroliuoti tokiu būdu iš tikrųjų, kad tas verslas prisimtų ir socialinę atsakomybę, pilną socialinę atsakomybę prieš remtinus žmonės, tai čia nebūtų lengva. Tai yra, žinot, čia nėra draudimas. Jis yra draudimas tam tikra forma ir panašumo, bet tai yra valstybės funkcija tame. Solidarumo mokestis, tai pavadinčiau. Nu, jis egzistuoja, tas solidarumas, ten tas principas, bet čia yra valstybė vykdo savo funkciją. Tai yra užtikrinti būtinas arba minimalias kažkokias sąlygas žmonėms, kurie patys negali to padaryti. Kodėl nėra gyvybės draudimo arba tiesiog draudimo už adekvačią kainą, jeigu aš noriu apsidrausti save, kad jeigu man kažkas nutinka, kad mano šeima ten, nežinau, 18-20 metų normaliai gyvena. Kažkada aš bandžiau pasiklausti, man netgi nelabai duoda arba ta kaina būna neadekvati. Nu, matot, jeigu grįžtume prie tam tikros dalies mūsų pokalbio apie tą draudimą kaip esmės solidarumo ir per tai pažiūrėtume, kas yra adekvati kaina. Nes draudimo verslo kėmys adekvati kaina tai yra kaina, iš kurios susidaro tam tikrą masę pinigų, kurios užtenka išmokėti tiek pinigų, kiek bus tų klientų, kuriems bus teisė gauti ir poreikis gautus pinigus. Mhm. Ir jeigu jūs kaip viena šeima norėtumėt kažką tokio nupirkti, tai turint omeny, kokia yra tikimybė, kad kažkas atitiks ir kokios tos išmokos būtų, tai draudimo verslo prasme ta kaina adekvati yra labai labai didelė, kuri, kaip ir minėjau, jums jau yra neadekvati šitoj vietoj. Ir tokius dalykus versle ir verslai atsiranda draudimo, kai atsiranda pakankama masė poreikio. Nes jeigu atsirastų labai daug tokių šeimų ir statistika parodytų, kad pavyzdžiui, tas sutartas draudžiamasis įvykis įvyksta, pavyzdžiui, kas 30 šeimai, nu tai reiškia 30 šeimų turi sumokėti tiek, kiek viena gautų per visą tą gyvenimą. Iš tikrųjų, kas yra irgi pakankamai bendrai didelė pinigų masė per daug metų, kiek reikėtų sumokėti. Tai tik tokiu atveju va, tas prasidėtų skaičiavimas tam tikros labiau adekvačios kainos. BTA rinkoje yra numeris antras, ar ne, pagal dydį. Ko reikia, kad taptumėt numeris pirmas? Laiko ir darbo. Nu, kokia jūsų prognozija? Ar jūs neturi tikslo tapti numeris vienas? Tokio, žinot, tikslo laike dar kažką ne. Mes savo nekeliam tokio tikslo. Ar paslaptis, kiek uždirba Lietuvos filialas? Ne, nėra paslaptis. Iš tikrųjų, mes praeitais metais uždirbom apie 8 milijonus pelno. 8 milijonus. O pajamos jūsų buvo? Mūsų pajamos buvo 143 milijonai eurų. Aha, tai čia kokie 3-4 procentai. Taip. Taigi, sakiau, čia yra draudimo verslas, jis nėra didelės maršos. Na ir jau visiems puikiai pažįstamas senas mūsų laidos partneris Verskis LT turi labai gražų pasiūlymą. Jeigu jūs veikite kažką tai internete, turite kažkokią internetinę prekybą, Verskis LT kviečia jūs pasitarti su jais, pasikonsultuoti. Jei jums padės pasirinkti sprendimus, patars, ką jūs galėtumėt daryti efektyviau, pasiskambinkite ar parašykite jiems ir gausite patarimų. Na, o jeigu jūs ieškote partnerio, kas jums galėtų sutvarkyti jūsų prekybą,
tai Verskis LT tikrai skiria daug dėmesio naujiems klientams. Kai dabar rinkoje pripratė visi ar ne, kad mažiau bendrauti su klientais, išsiųsti jiems kažkokius manualus, kad žmonės patys skaitytų, tai Verskis LT yra labai orientuoti klientą ir pasiruošę jums padėti, patarti. Tai reikia tik tai su jais sukontaktuoti. Taigi, pasinaudokit. Aš dabar paprašiau, kad man Antanas surinktų kokius 25 eurus maždaug puokštę, ne, kol mes čia kalbėsimės. Taip, tai aš iš karto ir atsirinkau gėles. Iš tikrųjų toksai, kadangi yra beartėjantis pavasaris, tai truputėlį pasiruošim, kad tos spalvos būtų ir šviesios, ir dar truputėlį dramos iš po Valentino. Dramos. Taip. Tokia dažna bėda, ne, kai važiuoju pirkti gėlių ir paprašau, kad man surinktų puokštę, tai tas pardavėja deda tas geras ir mane klausia, ar gražu. Iš kur aš žinau, ar gražu, aš nieko nesuprantu. Mano tikslas yra laiminga žmona, aš perku laimingo žmonos nuotaiką, o ne puokštę. Man gražu, negražu, netaip svarbu. Ne? Kaip yra su žiniom, su edukacija, ar jūs, kai į kolektyvą samdot žmonės, ar ieškot žmonės, kad jie būtų, nežinau, su atitinkamu išsilavinimu, kad jie būtų floristai, kad jie gebėtų sukomponuoti tas gėlės, ar tiesiog renkate žmonės, kurie myli gėlės, kaip pavyzdžiui? Ne, tai aišku, mes renkamės, pas mus dabar komandai esantys žmonės, tai yra visi su kvalifikacija, visi baigia. O kas tai yra, ką jie yra baigia? Baigia floristiką. Yra specialiai mokyklos, ypač profesinio rengimo mokyklos, kur būtent rengia floristus kaip specialistus. Tik pardavėjo irgi neužtenka dėl to, kad turi žmogus žinot, ką parduoda. Dėl to, kad floristikos arba floristų darbas kitaip negu gėlių pardavėjų tuo ir skiriasi, kad floristika visų pirmiausia tai yra pridėtinės vertės kūrimas klientui. Kalbant jau grinai apie verslą, nes tiesiog gėlių nusipirkti tai galit bet kur nueiti ir prekybos centre. Bet jeigu prekybos centre jūs norėsit susikomponuoti puokštę, arba jūs paklausit, kaip konkrečias gėlės prižiūrėt, arba jeigu jums bus įdomu sužinoti arba išgirsti apie kažkokią tai žiedų, spalvų, gėlių prasmę, simboliką. Paminėjo, gali prekybos centre nusipirkti gėlių ir tikrai galiu, ne? Ir kai nueinu, ir tos gėlės yra, nežinau, tris kart gal pigesnės. Ar jos ten tris kart prastesnės yra? Čia turbūt gal prastesnės. Taip nevardinčiau, čia gal daugiau, žinokit, nuo užperkamo kiekio. Ar jūsų antkainis tris kart didesnis? Ne, čia yra vis tik priekybos centrai turbūt sudarė, yra sutartis su dideliais kažkokiais augintojais, kurie gali didelius kiekius atsivežti. Mhm. Ir aišku, kaip ir didelį kiekį, nu, tai ten gaunasi, jau ir kitokią kainą siūlai. Šodžiu, tos gėlės yra neblogos, tik tai jos gėlės, taip jos, tikrai nedrįstu sakyti, kad jos blogos. Jos neblogos, jos tikrai būna šviežiai nuskintos, bet vis tiek. Bet šitoj vietoj tai yra irgi tiek, pavyzdžiui, ar su skintom, ar su vazoniniam. Tai yra labai didelis skirtumas, ar tos gėlės yra, vėlgi, kaip jūs sakot, atvažiuoja galbūt į prekybos centrą, nu, sakym, jos gali ir labai panašios kokybės atvažiuoti. Bet pas mūsų salone, abiejose salonuose, tai gėlės kiekvieną rytą ateina floristas, jis apžiūri, pakeičia vandenį, atnaujina pjūvį, iš naujo sutvarko, puokštės perrenka, periša, o prekybos centre, tai nu, nori, nenori, gėlės jos vis tiek tiek rūpešio niekada nesusilauks. Ir mes, pavyzdžiui, savo klientam, kuriem želdinam ofisus, viena iš labai dažnų taisyklių yra, jog negali atsirasti kitų gėlių, negu mes pasodinom. Tai pavyzdžiui, daug kas labai mėgsta ar dovanoti, arba tiesiog akcijų metu, ar apskritai iš tos didelės meilės augalam prisipirkti augalų iš prekybos centrų ir tada prasineša su kenkėjais, prasineša su ligom, kur kenkėjai gali užkrėsti visą ofisą ir tada jo gydimas, sakykime, augalų gydimas, tai bus ne vieno augaliuko pakeitimas, o kelių šimtų reikalas. Tai yra kelių šimtų eurų reikalas. Aha, kaip nežinodamas gali prisidaryti bėdos, ar ne? Taip, lygiai taip pat ir su gėlėm. Anksčiau, dabar galbūt biškiai rečiau mes pastebėjom, bet anksčiau irgi būdavo, tai ir į didmenos bazės galėdavai nuvažiuoti nusipirkti gėlių ir tada per vestuves, per diplomų įteikimus, per gimtadienius, galėjom, tarkim, net ir viešumoje nuotraukose renginių galėdavai matyti, kai gėlės yra dovanojamas su pakuote. Pavyzdžiui, rožės yra nei nuvalytos, nei nuimti spigliai, niekas nepapjauta, taip, kaina yra mažesnė.
bet tu, tai tas pats yra, kas, nežinau, ant vakarienės stalo padėti vištą nenupešiotą. Tai kaip ir valgomas produktas, bet tada tu pats viską turi pasidaryti. Ai, tai žodžiu, nuo rožės turi būti nurinkti spigliukai, ne? Taip, nuo rožės turi būti nuimti spigliukai. Turit jūs kaip imat, jinai jokių būdų jums ten nedurti, ne tai, kad net ir tam tikras kiekis apatinių lapų nuimta, kad, nu, kad rožė tikrai estetiškai jums jokių būdų neįdurtų, nepakenktų. Gerai, dar apie jūsų paslaugą pakalbėkim. Suprantu, turit saloną, parduodat gėlės, parduodat puokščias ar ne, bet jūs dar dirbat ir su verslu, ar ne? Puošiat ofisų, šventes. Tai mane labiau domina verslas. Ką jūs verslui siūlot? Mes verslui siūlome absoliučiai viską, ką galim pasiūlyti su gėlėm. Tai yra nuo tos pačios mažmeninės prekybos, tai yra gėlių prenumeratos, tai yra gimtadienio gėlės, tai yra puokštės. Jeigu tai yra, sakykime, valdžios įstaigos, tai irgi visokie protokoliniai renginiai. Tada vėlgi yra renginių dekoras, tai jeigu dirbam su kažkokiam agentūrom, ar tai verslų kažkokios progos, ten parduotuvių atidarymai, šventiniai renginiai, kalėdiniai visi vakarėliai. Tada savaime suprantama vazoniniai augalai, tai yra pakankamai didelė, didelė sritis, tai yra apželdinam ofisus, teikiam priežiūros paslaugas. Tai žodžiu, jeigu aš įsirenginėjau ofisą, aš galiu jūs pasikviesti ir jūs man sudėliosit taip, kaip turi būti gėlės ofisą, ar ne? Ir po to prižiūrėsit man tas gėlės, tik nelaistysit jų. Galim ir laistyti kiekvieną savaitę atvažiuoti ir iš tikrųjų labai populiari paslauga ir mes labai daug ofisų tai darom. Gėlių laistymas. Taip, kiekvieną savaitę važiuojam. Paminėjot gėlių prenumeratą. Populiarėjantį paslaugą? Populiarėjantį. Naudojasi lietuviai, vilniečiai? Nu, taip. Kiek tai gali kainuoti, jeigu aš sakysiu, aš vat noriu, kad man kiekvieną savaitę stovėtų, nu vat, pavasarį pavasarinės gėlės, rudenį rudeninės, jeigu atėjo valentinas, tai kažkas valentininės, jeigu kalėdos, tai kalėdinės. Ir vat kiekvieną savaitę vis po puokštę, nu vat, tokio dydžio ant mano stalo. Kiek man kainuotų tokia paslauga? Tai priklauso nuo dažnumo. Na, į savaitę kartą. Į savaitę kartą. Nu, tai va, taip ir susiskaičiuojam. Mes paskui būna išrašom už mėnesį sąskaitą, taip. Jeigu į savaitę kartą. Arba jūs galite įsigyti abonimentą. Pavyzdžiui, jūs ateinat, sakot, aš noriu įsigyti gėlių, nu, prenumeratą gėlių už 500 eurų. Nu, ir mes pagal tos 500 eurų, kaip jūs sakot, pavasarį pavasarinės gėlės jums į savaitę kartą pakeičiam. Artėjant į vasarą jau vasarinės, bijūnus vežam ar kitas gėlės, vėl ir paskui, kol baigėsi tas numatytas suma. Taip, o šiaip, kaip mes sakom, startinė suma savaitė, tai tam, kad iš tikrųjų būtų efektas, nu, kad vertėtų mūsų paslaugą užsakyto, ne tiesiog gėlių nusipirkti, tai kažkur tai nuo 30 eurų savaitė. Savaitė 30 eurų. Ir už 30 eurų jau galima, taip, ar ne? O paskui jau toliau yra neriba, nes tarkim savaime suprantama, jeigu ofisas yra viena, sakykim, nu, tiesiog reikia recepcijoje vienos kompozicijos, tai gali užtekti ir 30 eurų. Jeigu jūs turit viešbutį ir norit visą jį apstatyti, tai galbūt ir 300 neužteks. Čia yra tada labai individualu. Viena iš mūsų paskutinių prenumeratų, tiesiog vyras kaip dovana žmonai nupirko metinę prenumeratą. Tai mes kas antrą savaitę veždavom gėlės. O klausyk, čia labai ryte. Gera dovana. Taip. Čia puikiai. Taip, ir iš tikrųjų labai, labai suveikė, labai gražiai visi tie metai, greit labai prabėgo, bet nes nieko rūpintis nereikia, mes vazas keičiam savo. Visą laiką atvažiuoja kompozicija su vaza ir dažniausiai, aišku, pagal sezoną yra pavasaris, vasara, visas tai matosi, kalėdos galų gale. Kalėdos kalėdinės buvo jo ir labai, šiaip va, kaip iš tos pusės labai džiaugiasi, žinokit, labai praktiškai iš tikrųjų yra ir paskui tu pamatai, kaip tai svarbu gyvenime, nu, tavo buitėtos gėlės kaip atsiranda, iš tikrųjų, kiek jos suteikia, va, ypač moterims džiaugsmo, pavyzdžiui, kai tau kiekvieną antradienį ir kažkurią dieną numatyti atvažiuoja naujos gėlės, tu pasimirki, atrodo, atjaunėja, pasikeičia ir tas interjeras, viskas, nu, šiaip labai. Na, čia, bet aišku, atimat tą momentą, kai tu grįžti su gėlėm per duris, o ne kažkas atveža, ne? Tai mes turėtumėm sutarti, kad jūs ką nors laukia man, jas palieka, aš jas pats atsiprašau. Bet jau viską jie ten išdaviau. Kaip tik norit, galim ir taip sutarti. Na gerai, tokia blitz mums, kaip čia, blitz paskaita, ne, kokia nors dvi, tokias tris generalinės taisyklės, nu kaip pavyzdys, nežinau, kad ten mes visi žinome, ne, kad koinė negali būti šviesesnė už kostiumą, ar ne? Ar gėlėms kažkas va tokio yra, kur jeigu padarysiu taip tokią klaidą, tai reiškia, nu, jau nelabai galvos.
Aš manau, kad turbūt pagrindinės tos kelios taisyklės tai yra susijusios su gėlių priežiūra. Tai visų pirmiausia yra, reikėtų atnaujinti pjūvį po to, kai gėlės prasinešat namo. Ar yra skirtumas pjauti šitai ar šitai? Didelio skirtumo nėra, įstrižai yra tiesiog patogiau pjauti. Arba, jeigu neturit galimybės pjauti, tai tada reikėtų naudoti sekatorių. Jokių būdų ne žirklės. Kita taisyklė visiškai, tai yra jokių išimčių nėra, tai jokių lapų vandenyje po to, kai pamerkiu. Lapas neturi siekti vandens. Jokių būdų ne. Virkti negali vandenį. Dėl labai paprastos priežasties, visa papildoma žaluma, tai kas nėra stiebas, skatina daugintis bakterijas. O bakterijas tai yra pagrindinė priežastis, kodėl gėlės labai trumpai laiko. Ar vis dar veikia taisyklė porinis, neporinis gėlių skaičius? Čia turbūt gal daugiau mitas yra, toksai kažkodėl pas mus jis yra įaugęs nuo senų laikų, kad va, tas porinis skaičius tai kažkoks tai gedulas. Nu, vasario 14, negaliu 14 rožių dovanoti. Nu, taip yra, bet žinokit, iš tikrųjų mes tai, nu tiesiog čia turbūt kas žmogaus galvoje yra. Tikrai būna, kad ir perka, ir tas 14, ir ten nieko to. Dvi rožės į gimtąją netiešiu. Bet žinokit, pavyzdžiui, užsienio žalyse tai to nėra. Gerai, pikai jūsų versle. Tai mūsų pikas turbūt yra nuo sausio 1 iki gruodžio 31. Taip už savim pasitikinčiai pasakėte, ne? Ir šitoj vietoj, ir Irma tikrai neleis man sumėluoti. Aš manau, mes šiandien daug labai kalbėjomės apie gėles, apie mažmeninę prekybą, bet mes visus 10 metų taip modelį verslo ir statėm, kad nebūtų piko. Kad mes nuolat turėtume darbo. Tiesiog tie pikai labai skiriasi. Pavyzdžiui, jeigu tai yra kalėdinis sezonas, tai yra kalėdos. Jeigu tai yra, pavyzdžiui, dabar sezonas, tai pas mus yra planuojami visi sodinimai, pavasario darbai, vat, prasideda kovo mėnuo, mes jau sodinam, prasideda vėliau visos terasos, restoranai, renginiai, per vasarą vėlgi visokios vestuvės. Ateina ruduo, iš karto diplomai, vėl naujas sezonas renginių įmonių, tai mes tiesiog nu, taip stengiamės užsipildyti, kad tas darbas visą laiką būtų, nes labai sunku tada dirbti, kada yra kalbant apie testinumą, apie darbuotojus, apie apyvartines lėšas, jeigu būtų toks vat, nuolatinis šokinėjimas, kad ten per 3 mėnesius užsidirbu visiems likusiam metu. Mantai, nu, pasiginčykim. Pasiginčykim. Aš galvoju, kad sporto klubai tai vis tik yra verslininkų išmislas, ar ne? Kodėl? Nu, va, pajokaukime, nes sako, sportas netgi kenkia, ne, nu, pažiūrėk, zuikis, ar ne, jisai nuolat šokinėja, striksi, daug fizinio darbo daro, gyvena 7-8 metus, vėžlys, vos pašliaužia ir gyvena 100 metų, ne? Tai ir šiaip ir tyrimų yra, ne, kurie sako, kad ko negeriau yra sėdėti ant sofos, negu ten jau nedaug dėvė pradėti bėgioti maratonus, tai iš vis nu, kenkia labai stipriai, ne? Ja, tai šitoje vietoje irgi su tai, manau, sutikčiau, kad kas per daug irgi yra nesveika. Žinai, kartais vyno taurį išgerti irgi nėra blogai, bet jeigu tu gersi po butelį per vakarą, tai irgi nebus labai gerai. Tai čia sporto klube tu irgi turi suprasti, ką darai. Dėl to pas mus, manau, yra ir daugiausiai asmeninių trenerių vien tam, kad stengiame žmogui padėti suprasti, kaip daryti, ką daryti, kaip tai daryti teisingai, kad nebūtų to zuikio gyvenimas. Kad tu neteitum 6 kartus per savaitę, darytum mirties trauką ir tavo stuburas būtų lanko formos po 2 mėnesių. Kokie yra 3 pagrindinės priežastys, dėl ko žmogus ateina į sporto klubą? Pirma priežastis vis dar tas gajus kūno kultas. Tada atsiranda kažkoks fizinis disbalansas, nežinau, man pradeda skaudėti nugarą, kaklą, pečių juostą, tai yra bandymas ištaisyti jau kažkokių fizinių skausmų. Ir trečias dalykas, tai aš manau, yra artimųjų arba aplinkos įtaka. Na, jeigu pas tave ofise visa hebra eina sportuoti, tikėtina ir tu norėsi eiti sportuoti su jais, nes nu, nenorėsi būti kažkoks atstumtas. Tai šitie 3 dalykai, aš šiaip iš tikrųjų manau, kad pirmų dalykų tai turėtų būti
nežinau, bendra fizinė ir psichologinė savijauta žmogui, nes vėl yra, kaip tu pradėjai apie tos tyrimus, yra daug tų tyrimų, kad žmogui sportas padeda ne tik tai fiziškai, bet ir psichologiškai gerai jaustis. Mm-hmm. Ne? Tai realiai sukelia tam tikrus hormonus, kurie pradeda ir nuotaiką palaikyti, ar ne. Tai šito dalyko kaip pagrindinio motivatoriaus ateiti į sporto klubą top sąraše dar nėra, bet aš labai norėčiau, kad jis kažkada atsirastų, kad žmonės suprastų, kad ne tik tai bicepsas, ne tik tai sixpack'as yra tai, ką tau gali dėl sporto klubas. Apie komunikaciją. Aš atsidariau jūsų puslapį. Taip. Ir ten buvo parašyta vizija ir misija. Kam to reikia? Jūsų šitam lankytojui tikrai nereikia nei žinoti nei jūsų vizijos, nei misijos. Jo, čia yra šiek tiek, žinai, prieš istoriją. Nereikia galbūt žinoti mūsų lankytojui, bet reikia, kad žmonės, kurie dirba su mumis, suprastų. Nes vėlgi rinkoje, aš tau kaip ir pačioje pradžioje vardinau, yra dar tas šiek tiek iškreiptas suvokimas, kad kai kurie verslai tave kaip į verslą nežiūri visiškai rimtai. Galvoja, nu, sporto klubas. Niekas nesupranta, kad tai yra nebe vienas sporto klubas, tai yra sporto klubų tinklas. Kad suvaldyti sporto klubų tinklą, tu turi standartizuoti procesus. Kažkas reiškia, turi mąstyti, kažkas turi valdyti finansus. Tai yra visiškai ta pati verslo struktūra, kaip ir bet kokio kito, nežinau, retail business, ar ne. Atsirado šitas dalykas 2019 metais. Mes tiesiog norėjom pabrėžti, kad mes nebesam kažkoks mažas žaidėjas, susikūręs, nežinau, daugiabučio bute ofisą ir mes čia bandom kažką daryti. Mes tada ieškojom investuotojų, ar ne, tolimesnei plėtrai ir pasidarėm visus šitus, pavadinkim, corporate dalykus. Vien parodyti tai, kad mes apmastom, ką mes darysim į priekį, kad mes turim, kaip tu įvardinai, viziją ar ne, tą misiją, kad mes tikrai rimtai žiūrime verslą ir su mumis galima dirbti kaip su patikimu partneriu. O šiaip, jūs skaičiuojat, kiek pas jūs yra, kiek vyrų, kiek moterų sportuojančių? Jo, mes skaičiuojam, šiaip iš tikrųjų yra labai panašiai, jeigu dabar atsimenu, paskutiniais duomenim buvo 52% vyrų ir 48% moterų. Tai yra beveik 50-50. Jūs kai skaičiuojat verslo savo modelį, taip. Žmonės gi prisiperka abonentų ir niekada net nepasinaudoja to abonentų. Arba pasinaudoja, tarkim, nežinau, tik tai 30% to laiko, kurį galėtų ateiti, ar ne? Taip. Tai čia vat kaip ir tu sakei, žinai, iš vienos pusės tai yra gerai, nes tu gavai pinigus ir taip. Tau niekas nesukūrė nusidėvėjimo. Niekas manęs neleidžia ten dar. Niekas nei sukūrė kažkokių kintamųjų kaštų, taip. Nei fiksuotų kaštų nudėvėjimo, ar ne. Tai tas yra gerai, bet tuo metu turi nelojalų klientą. Jeigu tu nemotyvuoji jo ateiti bent kartą į savaitę, ar ne, nu, mes irgi skaičiuojam, ar ne, kuris klientas yra labiausiai motyvuotas pratesti toliau abonementą, tas, kuris daugiausiai čia ir apsilanko, nes jam čia matyti viskas tinka ir patinka, jis yra heavy useris. Tas žmogus, kuris nusipirko impulsyviai, taip, tu jam pardai vieną kartą paslaugą, pasiėmė šio pinigus, bet antrą kartą arba tu vėl mokėsi už reklamą, kad jį vėl pritraukti, tai reiškia, mokėsi tos pačius pinigus antrą kartą už pardavimą, o kaip tu matyt, pažinai, kad pratesti abonementą kainuoja pigiau, negu iš naujo prisitraukti klientą, tai mes nesiekiam, kad pas mus būtų tų tokių, pavadinkim, vaiduoklių, nes už vaiduoklių tu vis tiek kiekvieną kartą turėsi mokėti. Nu, bet man neatsakė, ne, nes aš žinau, kad pavyzdžiui, kai dovanų kuponai kai yra, tai jie skaičiuodami verslo modelį įsivertinė, kad 30% bus nepanaudota paslauga, o pinigus visi tiek gavo. Jūs skaičiuojat ir koks tas procentas, kurie nepanaudoja? Niekada neteina. Niekada netėjusi, žinok, manau, kad bus mažiau negu kokie 2-3 procentai. Aš iš tiesų to pasakau atvirai nesuskaičiavęs. Bet jūs turit galimybę suskaičiuoti? Jo, tai labai paprastai. Kiekvieną kartą, kai tu pridedi pirštą arba praėjimo kortelę, mes matom, ar tu buvai ar ne. Ar yra kažkoks pikas, na, pavyzdžiui, sausio mėnesio pikas egzistuoja, kad jo, bet yra... nuo sausio pirmos sportuosiu? Jo, yra du pikai metuose. Tai yra, kai vasarą atostogauja ir rudenį nori sugrįžti į sporto klubą, ar ne, tai yra rudens tas vadinasi, sporto sezono pradžia, ir tada yra naujametiniai pažadai, kai nuo sausio pirmos. Labai aiškiai matote, ne tai? Jo, tai yra nu, visiškai du realiai pykai sezone, kada išauga tiek pardavimai, tiek apsilankimų srautas. Kaip jūs nusprendžiat, kur atidaryti naujo sporto klubą? Kaip suskaičiuoja? Yra toks dalykas statistikos departamentas, įsijungi žemėlapį, ten yra duomenis, kiek kur gyvena žmonių. Mm-hmm.
Ir tiesiog žiūri, kiek toje vietoje yra padengta gyvenamoji zona, kokios yra srautinės gatvės, yra ten heat mapai, kur rodo, koks eismo intensyvumas. Tai realiai kaip ir eiliniai prekybininkai, kaip ir, ir maksima. Kaip ir tai žiūri spindulių, kiek to spindulių gyvena žmonių. Taip, taip, taip. Tai yra, nu, realiai tie patys retailo kriterijai, ką ir sakau, naudoja prekybininkai. Tu vadovauji klubui jau 6 metai. Ne, aš kaip vadovas, kaip direktorius esu po savininko pasikeitimo, tai yra nuo 2020 metų, tai 3 metai. O dirbi 6 metų? Jo, dirbu 6, pradėjau aš kaip verslo ir finansų analitikas, mes tada buvom 3 ir dar vienas žmogas už statybas, 4 atsakingas, tai realiai visi tie operaciniai procesai didžiąją daugumą yra mano sugalvoti arba Excel'į, arba braižant procesų žemėlapius. Tai vat aš kaip ir sakiau, žinai, visą tą variklį tu supranti, kaip jisai veikia iki tų visų varžtelių, nuo finansų iki klientų aptarnavimo ir panašiai. Supratau, čia galim sakyti, kad šitas verslo modelis todėl ir gavosi, kad tu jį pasižiūrėjai kaip į normalų verslą, įsibraižėjai saugų. Jo, aš manau, kad čia buvo ta mūsų, galbūt, nu, vėl skambiai nuskambės, bet ta sėkmės paslaptis ir buvo ta, kad mes tiesiog pasižiūrėjome tai kaip labai elementarų ir paprastą verslą. Mes pasidarėm tvarkingą finansų apskaitą, pasidarėm tvarkingą veiklos apskaitą, pasidarėm planavimą tvarkingą ir mes tiesiog žinom, ką darom. Mes nedarėm jokių sprendimų nepagristų kažkokiais skaičiais. Mes nespėliojom, mes bandėm visą laiką rasti duomenis, kuriais galėtume pagrįsti tos savo sprendimus. O kai tu ieškai, kuo galėtum pagrįsti, yra didesnė matyti tikimybę pataikyti. Na ir dabar, tai aišku, visą procesą išmanai, atidarinėjai naujus klubus, viską supranti, kaip kas vyksta. Kiek čia dar yra vietos plėtrai? Kiek čia dar gali kaip čia įsotinti tų klubų į Lietuvos rinką? Taip, žinai, tikslaus skaičiaus nepasakysiu, bet aš tokį pavyzdį visą laiką šitą klausimą irgi ne pirmą kartą girdžiu. Aš praeitais metais nuvykau į Estiją pas mūsų akcininkus. Jie turi dar 2 sporto klubų tinklus, 2 brandus. Ir buvau Tartu. Tartu yra 2 pagal dydį miestas Estijai. Ten yra apie 100 000 gyventojų. Nu, žodžiu, Šiauliai. Šiauliai. Ir aš sakau, žiūrėkit, kol važiavau iki jūsų šito naujo klubo, dar mačiau jūsų brendo dar 2 klubus. Kiek iš jūsų turite? 6 klubus, vien to brendo. Plius yra dar kitų brendų. Tame mieste buvo apie 9 klubai ant 100 000 žmonių. Tai įsivaizduok, mes Vilniui su tokia plėtra, matyt, Vilnius, nu, 10 metų perspektyvoje tikėtina bus milijoninis miestas, ar ne, nu, plius minus. Tai čia tos plėtros galimybių, ką mes dabar turim, tai X3 turėtų būti labai easy, nu, per visą Lietuvą. Kaip dažnai keičiat treniruoklius, kas kiek metų reikia pakeisti jos, nežinau, į naujus, ar renovuoti, ar kaip tai vyksta? Daugiausiai problemų, kaip ir matyt galima suprasti, yra su kardio įranga, nes jis yra daugiausiai dėvima, tai yra daugiausiai judančių detalių ir intensyviausiai naudojama klientų, ar ne? Aš manau, kad maždaug kas 5-7 metus tau patį įranginį reikia supakuoti ir tikėtina kažkur paleisti toliau. Kur dedat, vat? Panaudota yra? Paskutiniu metu tai mes padovanojom Lietuvos kariuomeniai. Tada padovanojom reabilitacijos centram, nustengiamas padovanot, prisidėti, nes ta įranga jinai nėra bloga. Ta prasme, žinai, iš mūsų anksčiau visi juokdavosi, kad pačiuose pirmuose klubuose, 4, kuriuose atidarėm, 5 klubuose, pirmuose mes naudojom kinetišką įrangą. Bet ta kinetiška įranga, kai kuri jinai iki šiol veikia. Ta prasme, taip tu turi gal ją intensyviau remontuoti, bet ta prasme, ta įranga, kurią mes padovanojom kitiem, tai yra, tarkim, kariuomenį arba reabilitacijos centram, jinai toliau puikiai veikiant ir jinai veiks dar daug laiko, nes jinai bus tenai mažiau intensyviai naudojama. 6 metai vienoje darbovietėje. Nejauti, kad jau savęs skriaudi, kad galėtum dar kažką įdomos nuveikti? Yra, tu visą laiką pasitaiko kažkokių, žinai, ir pasiūlymų, ir kaip savęs neskriaus, bet aš savęs nesijaučiu skriaudžiantis. Aš matau, kad čia dar yra labai daug ką nuveikti. Nu, tikrųjų, viską išmokai. Neišmokau. Supranti, čia tu išmokai dabar pastatyti fizinį daiktą. Nu, ta prasme, mes dabar padarėm, čia sėdi, faina būtų, ne? Padarėm geras spalvas, fainą apšvietimą, bet šitus daiktus visi gali greit nusipirkti. Nu, atei, pasižiūrėjai, kokią medžiagą, sofą nuėjai, nusipirkai ir viskas. Man dabar yra įdomiau sukurti patį tą servisą, kad iš vidaus jį būtų sunku nukopijuoti.
Tai yra visas klientų aptarnavimas, pardavimų kanalai. Ir aš manau, kad nu, mane tas dabar, žinai, labai motyvuoja. Ir praeitais metais, aš manau, mes po 2 metų mano visokių knibinėjimo vidiniuose tuose procesuose mes padarėm tą rezultatą. Mes praeitais metais neatsidarėm nei vieno klubo, bet klientų padidinom plus 40%. Tai va tas mane, žinai, ir motyvuoja sukurti tą tokį servizą, kad ką mes čia dabar, žinai, su tavim kalbėjom, nebūtų mano kažkokia utopinė idėja, o tai taptų, nu, tikrai realybė, kad tu net negalvotum, reikia to abonementą sporto klubo ar ne. Tu eitum ir praeitum, nebūtų, kad atei 6 ryte neveikia fingerprintas ir tu negali eiti ir tu esi nepatenkintas, nebūtų tu... O čia yra, žinai, ta motyvacija ir, kaip aš sakau, yra dar nu, pilna potencialo. Ok. Na gerai, ir pabaigai mes turim tokią savo tradicinę rubriką. Tai čia bus kažką, kai jau atsakė, bet pasikartosim. Okay. Gal sudėsime tik tokams. Nu tai kas sunkiausia nukopijuoti tavo verslę? Niekas nesupranta, kaip mes galim už tokias sąnaudas padaryti tokį klubą, už tokias investicijas. Tai visą tą procesą, kaip mes nuo nuomos sutarties pasirašymo iki įrengimo padarom, aš manau, čia yra sunkiausias dalykas, kurį nukopijuoti būtų sunkiausia. Ok. Žodžiu, tave reikia perpirkti ar nusipirksi visą know-how? Būtų gerai. Gal nebeskriaušiu savęs. Antanai, ar turi kažkokį tai guru ar kažkokį žmogų sektiną, su kuriuo norėtum vienai dienai pasikeisti vietomis? Ir koks tas žmogus būtų? Aš tikrai labai norėčiau atsidurti Azuma Makoto vietoje. Tai yra garsus japonų floristas. Iš tokių gal ne mano profesijos, tai su mielu noru Anglijos karalium pabūčiau. Kaip jums atrodo, kas dabar populiarėja sparčiau – sporto klubo abonentai ar psichoterapeuto kabineto lankymas tarp vadovų? Aš manau panašiai. Ar jūs turit bendrovėje psichologą? Savo bendrovėje neturim, bet mes savo sveikatos draudimo paslaugoje tai turim. Ir mūsų darbuotojai, kurie apdrausti sveikatos draudimu, irgi tą galimybę turi. Žinai, gal tu daugiau duomenų turi apie sporto klubų populiarėjimą, nes psichoterapeutas Lietuvoje, žinai, pasakyti, kad tu tenai eini vis dar yra ganėtinai tabu. Aš manau, kad reikia ir to, ir to. Nu, šiais laikais reikia to, ir to, nes kartais, ypač kai tu esi vadovas, kartais vienam yra sunku susitvarkyti su to. Ko, Antanai, norėtum paklausti turtingiausių Lietuvos žmonių, nu, to 5-tuko, tų turtingiausių? Turi kokių klausimų? Turbūt paklausiau, kada paskutinį kartą pirko gėlių. Gal 2 dalykai aš paklausiau, iš tikrųjų, kaip jis su to darbuotojai, iš tikrųjų, kaip jis, va, be jokio konkretaus klausimo įvardintų, kas jo buvo pagrindinis sėkmės dalykas, ką jis laiko, kad, va, davė didžiausią tą įtaką jo sėkmėje, iš tikrųjų, kad turi svetimos patirties. Ir kitas dalykas, vis tiek tokie žmonės turi daug kontaktų su savo žmonėmis, kurie dirba jam, tai irgi yra. Koks tas svarbiausias klausimas priimant žmogų? Paklausčiau, kokių gal 3 dalykų pagrindinių nedarytų dar kartą, kurios darė. Nu, ta prasme, nes aš dabar bent jau pamačiau daug tokių dalykų ir man atrodo, kad labai gerai ir viskas eina. Bet jeigu dabar sukčiau laiką, tai tikrai tokių sprendimų nepriiminėčiau daugiau niekada. Kokio patarimo jums galbūt labiausiai pritrūko pradedant verslą? Tai turbūt, kad jeigu kas nors būtų įspėjęs, kiek vis tik tais daug reikės dirbti. Tu su komanda patekai į negyvenamą salą. Esat priversti, nu nėra kito pasirinkimo. Kurį pirmiausiai komandos narį suvalgysite? Kur daugiausiai mesos. Ne, ką. Ne, čia reikia pagalvoti, kuris daugiausiai naudos, tiksliau mažiausiai naudos, matyt, duoda. Matyt. Saloje nereikėtų kokių finansų skaičiuoti, nes jau ten nebėra pinigų, tai matyti finansų skyrių suvalgyti. Ne, tai mes esam draudimo verslo atstovai. Mes viso pirma valgysim toj saloje vaisius, paskui gaudysim žuvis, valgysim. Identifikuosim aplinką, padarysim skaičiavimus, nustatysim galimybės ir jas realizuosim. Ką aš pirmiausia suvalgiu, tas kas skaniausias? Kaip išbandyti po gabalėlį nuo kiekvieno? Ne, aš tai galiu pasakyti. Nu, aš nes nežinau, bet pirmiausia, turbūt reikėtų Tomą suvalgyti, nes iš jaunesnių, bet ir dar mėsos, manau, kad turi. Reikėtų suvalgyti pirmiausia jauniausius? Jauniausius, bet ne pačius gal jauniausius, nes reikia dar įvertinti ir, nu, ir brandą mėsos.
ir skoninės savybės, kad, nu, kad būtų ką valgyti, nes pas mes kai kurie iš jauniausių tai nelabai mėsos turi, kurią galėtume valgyti irgi. O kas jums labiausiai pakelia nuotaiką, kaip blogai jaučiatės? Labiausiai tai yra pabendravimas su man artimais žmonėmis. Tas saugumo jausmas, kai aplink tave yra žmonės, kur tu gali visiškai būti savimi. Aš tada stengiuosi, žinai, pasidaryti kažkokią mažą užduotį, kad jinai man pavyktų. Žinai, būna bloga nuotaika ir tiesiog sutvarkai namus, kažką įvykdė ir tau, nu, jinai pagerė. Koks procentas vadovų Lietuvoje užsilieka per ilgai savo pareigose vien dėl pokyčių baimės? Greit paklausė, tai man atrodo dabar kaip tik, kai matai tos vadovus, tai tokie atrodo visi jaunatviški, labai veržlus, visokių idėjų pilni. To tokio seno tipo užsibūsiu, kažkaip neteko ir sutikti, net neįsivaizduoju. Tie visi pokyčiai vis tiek jie atveda prie kažko gero. Eitumėt dirbti dabar į statybinių prekių parduotuvę? Jeigu reikėtų, taip. Labai daug vadovų yra pasamdytų akcininkų. Taip, tam tikra dalis egzistuoja, kuris pats akcininkas, pats vadovas. Bet jeigu jis bijo pokyčių, ta įmonė neturi perspektyvos ir labai ilgai rinko nebūna, atitinkamai jis labai ilgai vadovo negali būti. Nes konkurencinė aplinka privers tave arba keistis, arba išeiti iš to verslo. O jeigu vadovai yra ilgai savo vietoj, tai jie nebijo pokyčių. Nes akcininkai jų nelaikytų, jų keistų. Tai yra, arba tu darai pokyčius, arba tave keičia. Visi mes dalyvaujam verslo upėje ir yra trys galimybės. Ne? Vienas ir kloja ir plaukia greičiau nei kiti. Tam tikra dalis, sakysim taip, mažiau daro pokyčių, bet dreifuoja ir plaukia su srovė, nu ir kiti visko bijo ir pradeda stabdyti. Ir tai iškrenta pirmi. Supratau. Gerai, tai ačiū, kad skirėt laiko. Ačiū Jums. Dėkui Jums. Tai ačiū, kad skirėt laiko. Ačiū. Gerai, nu tai ačiū už skirtą laiką. Hello. Mylėjai, noriu truputėlį Jums paaiškinti. Jeigu taip nutiktų, kad jūs kada pasikviesite mus į svečius, arba mes patys pasiprašysime pas jūs į svečius, noriu, kad jūs suprastumėte, kad mes nesame vien tik verslo šlovinimo laida, ar ne? Nepaisant to, kad mūsų laidų dalyviai prisideda savo laiku ir kartais netgi finansais prie mūsų laidų kūrimų. Mes nesam verslo šlovinimo laida ir tai nereiškia, kad mes būtinai atvažiavę pagirsim jūsų verslą, ar ne? Ir mes neturime tikslo ieškoti kažkokių tai verslo padarytų klaidų, ar ne? Tam ir nedarom žurnalistinio tyrimo, tam yra žurnalistai, kurie atlieka galų gale, netimkim iš jų duonos, ar ne? Mūsų tikslas visuomet yra edukacija ir ko mes galim pasimokyti iš to verslo sukūrusių žmonių arba iš tos komandos, būtent iš jų istorijos pasimti geriausių dalykų, ar ne? Nes o klaidų visi mes, kurie darom verslą, mes jau padarom. Todėl mūsų idėja yra truputėlį kita, ne? Kad mes norime pasimokyti ir mūsų žiūrovams parodyti dalykų, o kokį mes galim pasimokyti ir išmokti iš mūsų herojų istorijų. Taip, mes aišku negirsim jūsų produkcijos, nevardinsim jūsų parduodamų prekių, nes tai dažniausiai yra prašyta jūsų svetainėje. Daug geriau ir daug sklandžiau, ar ne? O mūsų tikslas yra parodyti jūs arba jūsų istoriją ir ko mūsų žiūrovas galėtų iš to pasimokyti, jeigu pats sugalvotų eiti jūsų kelių arba kokių pamokų arba kokių klaidų ateityje nebedaryti. Tad, jeigu sudarėme dėl filmavimo, tai pasiruoškite susitikimui. Padarykime tą susitikimą įdomų žiūrovui. Pirmiausia, mūsų žiūrovui, kad būtų įdomu, edukatyvu ir kad jis kažko galėtų iš to išmokti. Na, o dabar, jeigu turite mintį, kad vis tik mes galėtumėm kartu su jumis kažką mūsų žiūrovui parodyti įdomaus, parodyti jūsų istoriją, įkvėpti juos, eikit ir parašykit mums laišką. Ir nebūtinai galvokite apie savo verslo dydį. Maži verslai, mažos istorijos taip pat turi savo auditoriją. Taigi ačiū, kad esate su mumis. Iki kitos laidos. Viso.